Pradedam darbus. Gerai, labai labai daug visko yra, aš net nežinau, ar mes čia viską apsikalbėsim, bet pradžioje pasidžiaukime gal tiesiog nauja įranga, naujais mikrofonais, kas yra. Ilgai laukta ir įdomu, kaip dabar skambam. Nu, va čia įdomu, čia įvertinsim po podcast'o, ar reikia džiaugtis, ar liūdėti. Ir ar reikėjo tiek sukišti pinigų, kaip suprantu, darbuotojų kalėdinės premijos su šitais mikrofonais. Ką tik nuplaukė. Bet jeigu garsas nebus geras, tai aš manau, mes per kalėdas visi pakursim laužą po gyčio kėdę tiesiog. Nes čia buvo mūsų pagrindinio video žmogaus idėja, ne? Būtent šitie mikrofonai. Ne tai, kad idėja, bet žinai, noras turėti geresnį garsą. Mhm. Gytis filmuoja podcast'us su mūsų premijom, žinai. Šiandien dar daug dalykų vyksta jau šiandien. Sabo filmo režisieriaus, Rimvido Čekavičiaus filmas apie Paulių Jankūną iš Vis dienos šviesą. Mes eisim susikabinę rankom už į premjerą. Ir rytoj galbūt, nežinau, ar atvažiuos Jankūnas. Kas gytis iš putėkis. Gerai viskas? Nežinau, ar atvažiuos Jankūnas, bet atvažiuos režisierius į Vilnių ir mes turėsim to filmo recenziją tokią. Mes patys pamatysim, galėsim papasakot kokie įspūdžiai ir pakalbėsim režisorių prie aikštelės laidoje. Ir mažo to, kitą savaitę, kitą penktadienį pakviesime savo pliusus, 120 kelis pliusus, nemokamai pažiūrėti tą patį filmą čia Kaune Akropolyje. Dar vienas, jau trečias, prašau. Jeigu teisingai suskaičiuoju, filmas šiemet, kurį mes rodom pliusams nemokamai, tai buvo Ir filmas, tai buvo Žalgirio filmas Biletas ir dabar apie Jankūną. Mes išsimušam mūsų pliusam dovanų. Bet čia tik tai Milašiai ir Huawei. Ne, jie gauna pirmenybę užsiregistruoti, bet patekti gali visi. Jo, šiaip pliusais būtų apsimoka dar ir dėl to, kad čia savaitę sugrįžta Q&A podcastas, ketvirtadienį turėsim klausimų atsakymų sesiją. O mūsų vyrukai, Malinauskas, Lekas, Karoliukas, išvyko į Atėnus, iš kur irgi žada daug medžiagos parvežti, sakė, jau susitarė su Kuzminsku, su Brazdeikiu pasikalbėti. Tai Lekas ir į Atėnus varo, ne tik į Belgradą. No. Čia no, Lekas irgi užsikūręs. Kalėdos mūsų Mickey Mouse'ai anksčiau prasidėjo. Ir Marius Grigonis sakė, dar yra kandidatų pakalbint sąraše, galbūt ir jį pavyks prigriebti. Nors kažkaip Grigonis nelabai išneka. Grigonis paieškosi, girdėjau, kad miesto lygoje yra toks Esmeraldas, kuris bando nuskristi, nes pažadės buvo prizą nuvaryti pas Grigonį į Atėnus, tai bando nuskristi antrus metus, bet Marius dar neatsirado. Esmeraldas Ležauskas? Taip. O čia jisai pažadėjo nesustaręs su Grigoniu? Tai čia įprasta Esmeraldas, čia kaip kitai. Lithuanian business? Nu. Va, to nu čia rimta. To reikės keisti kokį, nežinau, Larenzakį. Nu, arba nei Atėnus tiesiog varyti. Tarp kitko dar anonsuojant, kadangi šiandieną mes turim daug temų, LKL pagraibom turbūt paimsim, nors šiaip LKL buvo įspūdinga savaitgalį, buvo ir Lietkabelis su Juve, ir geros rungtynės Žalgiris Vulfs, ir Šiauliai net su Pasvaliu gerai ten pasidavė vakar. Bet rytoj savas kiemas apie tai plačiau pasikalbės, mes turim specialų podcastą, tai ten sudėtis yra absoliučiai legendinė. Eimantas Kersis, Lukas Katilius ir Paulius Vaitiekūnas. Paulius Vaitiekūnas. Tai aš tiesiog iš karto sakau, kad to pasaulis dar nematė, junkitės rytoj laidą, nes mažų mažiausiai rimta bus visa tai. Vaitiekūnas vis bando įsiaiškinti, kodėl mes toleruojam pasikėlusi Lekšą. Lekšas ką tik išreiškia irgi savo jausmus Vaitiekūnas. Vaitiekūnas, lemant prie krepšinę, nu gerai. Tai yra tas pats žmogus, kuris Vulfs rungtynėse reikia. Triukšmo! Vulfs! Triukšmo! Taip. Tai va, tai rytoj tą galėsit išklausyti savo ausim. Jo, aš noriu labai pradėti nuo temos, kuri yra kur kas įdomesnė ir svarbesnė, negu visi LKL-ai kartu sudėjus ir pakėlus klubu. Aš vakar net pas iš tikrųjų persijungiau ant teliko žiūrėti moteris. Bravo. Ir kaip jos iškrapštė tą pergalę tam Katovicų miestelėje mieste, iš tikrųjų, tiksliai nepasakysiu, bet tikrai be abejonės didžiausia Lietuvos moterų krepšinio pergalė per daug metų. Ta prasme, mes vis kalbėdavom, žinai, kaip čia reikia dabar susiimti, kovoti, būti drauge, palaikyti visą kitą. Ir pagaliau ta pergalė pasiekta ir iš esmės šita pergalė rinktinė išveda į poziciją, kurioje kontroliuoja dabar. Dabar jau rinktinė kontroliuoja savo likimą iš esmės. Ir metus laiko kontroliuoja. Iki kito lango. Iki kito lango. Kitas langas tik kitą lapkritį? Jo. A ne? Po metų. Čia dar daugiau žaidėjų galima užsiauginti. Jo. Wow, geri langai, labai gerai. Okay, tai čia man patinka tavo toks nuoširdumas veide, kai tu sužinai tokius dalykus apie FIBA sistemą. FIBA sistema yra tarsi kažką radai po agliai spūdingo. Barzasko ten Tai va, tai iš tikrųjų, o jo, tada turim laiko.
Turim laiko. Galim net naturalizuoti kažką, kaip Lenkės padarė. Taip, galim paleisti komandą. Nu. Daug ką galim per metus. Trenerį pakeisti. Oi, čia, nu, klausyk. Bet trenerio keisti nereikia. Man labai patiko Grigo minutės per traukėlę. Paskutinę per pratesimą. Kai dabar įsijungiu dar pasižiūrėti. Mergaitės, nepameskim, ką muliuko. Nepameskim, brangikim muliuko. Jokių blogų užtvarų. Dalyte, daliuk. Daliuk, nu va čia yra bendravimas. Prieina, prieina kultūra, prie taip. Ir patarimas koksai, jeigu nepavyksta, matot, kad nepavyksta prie 5 sekundės išsimest kamulio, meskit link repšio gintariai, svarbu meskit, kad laikas ištiksėtų. Šiaip irgi geras patarimas, ne? Nes kur kas blogiau yra tas 5 sekundės ištovėti užrybyje su kamuliu ir suteikti ataką varžovėms, negu tiesiog numest, bet žiūriu po taimauto gintarė pati pribėga prie kamulio ir po krepšių net nėra ką mest, nu, bet ten gerai išsimetė viskas varkoj, viskas baigėsi, bet šiaip wow, ten kokie kalneliai buvo, kokie kalneliai, ta prasme, antro kėlinio pabaigoj prasileidžia trajaką, minus 10, jau atrodo, nu, vat, jau ten kabinosi, tokį gauni, žinai, smūgį į dantis. Grįžta trečią kėlinį, trečią ketvirtą, ketvirto vidury, ketvirto likų 6 minutėm, plus 11 taškų jau turi rinktinę, pataiko ten iš toli, visos kovoja, stengiasi, iš tikrųjų užsivedimas. Gale vėl atrodo ir to kamulio bijo, ir varytis bijo, ir viskas baisu, ir rankos drebo, ir atims, ir ten tų baudelių iš dviejų vieną įmeta, nepersveria, tik išlygina, ir toks, nu jau, ir vėl bus. Bet ne, iš tikrųjų, žiauriai smagu, ir dvi pergalės per dvies rungtynės, viskas savo rankose, 4 komandos grupiai, čia yra kovojama dėl Eurobasketo 25 metų, 8 grupių nugalėtojos ir 4 geriausios antros komandos patenka į jį. Dar bus 2 metų kova tęsis dėl to Eurobasketo. Jo, bet iš tikrųjų pagaliau labai pozityvus žingsnis. Dėl Petronytės šiaip smagiausia, nes jai čia tikrai turbūt paskutinis jau langas, tai norėtųsi, kad ir užbaigtų rinktiniai čempionatė pagaliau Petronytė, nes taip kaip jinai aukojasi, kiekvieną langą atvažiuoja, tai nu neįtikėtina, kiek jinai duoda šitai rinktiniai apskritai. Kodėl tu sakai paskutinis, taigi jinai moterų amžiaus sako neskaičiuojamas, bet krepšinis toks dalykas, kur galim paskaičiuoti. Jei 34, o ko jinai ne, nu 35 bus kova. Tai bus čempionatė, jeigu pateks 36 turbūt. Bet tai tu sakai, paskutinis langas. Paskutinis čempionatas įmanomas, kur gali patekti. Taip, nes dar kitam lange taip. Tai sužais, tie langai dar taip, 3, taip, dar 2 bus. Aš apie langus kalbu, kad čempionatų, dėl paskutinio čempionato savo kovoja. O kitas dalykas, tai kiek čia teko girdėti dabar prie šitą langą, tai kad nu, dabar didžioji dalis tos rinktinės žaidėjų galvose yra ne kiek tas patekimas į Europos čempionatą, o kiek galimybė patekti olimpinės žaidynės vasarą, ko turbūt moterų rinktiniai 5-5 daugeliu gali ir nepavykti, o dabar 3-3 krepšinė ganėtinai realius šansus turi, tai Kamilė Natiskaitė būtent dabar į tai koncentruojasi, tikisi Justėje atsitę prikviesti, tai ten tikrai gali būti labai rimtos panos surinktos į atranką, nes bus viena atranka, kur žais, atrodo, 12 komandų ir bus 3 kelialapį išdalinti, ir kaip Dainius Novickas įvertino šansus patekti į olimpinę žaidynę, sakė 70%. Oho. Tai žaisti olimpinėse žaidynėse toks šancelis, tai nu įspūdinga būtų. Ir Dainius Novickas olimpiadai. Taip. Bravo. Gaila, kad tik neaišku, kokia ta Jocytė situacija yra apskritai, nes jai vis dar nelabai kas nori daryti operaciją ir jos komanda nelabai nori, kad jai būtų daroma operacija, trauma paslaptinga, vis kartoja kelio lūpą, turbūt apie kelio lūpą mes išgirdom pirmą kartą, kiek tik tai gyvenam, nes kažkas va tokio ten jai yra nutikę ir ar darys operaciją, kada darys, kada jinai atsigaus, ar atsigaus, čia va tokių klaustukų yra. Jocytė, talentingiausia mūsų šalies žaidėja, nežaidžia rinktiniai dėl neiškios priežasties ir nežaidžia apskritai net ir klube. Tai dar be Jocytės, be Natsickaitės šitą komandą laimė. Na, jo, kaip Grigas, prieš Lenkės, pilnoj salėj. Prieš šitą atranką sakė, kai paklausė jo, kai nėra nei Natsickaitės, nei Jocytės. Nu, niekam nėra smagu prasti Valančiūną ar Sabonį. Nu, nekukliai. O tai kas tada yra Petronytė? Kas tada Petronytė, įdomu. Petronytė yra Valančiūna šiaip jau. Aš irgi sakyčiau, kad no, taip yra. Skambi frazė, graži frazė, praktiškai teisinga, bet gerbkim Petronytę, nes iš tikrųjų vakar 39 minutės ir tas užsivedimas, iš esmės jos veidė tu matai, kaip jai norisi kas kartą laimėti ir ten kažkokios tai baimės dėlės nematai, kur galbūt kai kuriuose kitose merginose ypatingai, sakau, rungtynių pabaigoje, nu tikrai tą įtampą jautėsi didžiulė.
Petrunytė yra tas toks kumštis, kuris metai iš metų važiuoja ir visas vienyje ir eina ten keliais, tai didžiulė pagarba. Jo, šiaip grynas Valančiūnas, kaip tu pasakėjai, nu realiai kiek tas pasiaukojimas nepraleidžia nei vieno lango, Gintarė. Trigubino Petrunytė, mačiau jau rungtynių pabaigoje, tai kokią pagarbą turi Lenkių ir visų kitų. Trigubino. Šiaip paskutiniam jau minutėm išnešė Baltkojienė iš aikštelės. Tiesiog išnešė, kaip kokį Valdemarą Chomičių krūviną 92 olimpiadai. Vos ne ant tokios sąmonės praradimo ribos. Su rankšlustuku jau ją vedina, guldo ant žemės, visa raudona, kaip Maksvytis. Nu, tiesiog pasiaukojimo pavyzdys. Brigita Senickaitė išneša pratesime, žinai. Mūsiškės išnešė iš rungtynių. Tai tokias rungtynes laimėti yra dar didesnis malonumas. Ir dabar Lietuvos rinktinė atrankojo 25 Europos čempionatą, grupė yra pirmoji vietoj. Virš Europos čempionių Belgių. Jo, o Lenkės gi nugalėjo Belgės. Išvykoj Lenkės nugalėjo Belgės 67-62. Tai mes patiesėm komandą, kuri nukalė ką tik Europos čempionės. Nu, manau, kad mes čia pirmą kartą podcastą pradedam nuo moterų krepšinio. Kai buvo atėjęs toksai vyrukas, sako, pas mus čia į ofisą neseniai, jis norėjo daryti podcast apie moterų krepšinį. Sako, kada jūs pradėsit normaliai kalbėti apie moterų krepšinį? Sako, kada moteris pradėjo žaisti? Tai laba diena, tas atsitiko vakar. Labai gaila, kad moteris susirovė praeitą savaitę ant Kalno Žalgirio, du kartus. Žaidė su Azerbaidžanu, kai Žalgiris žaidė su Efesu, ir dabar žaidė su Lenkiam, kai Žalgiris žaidė su Wolves. Tai labai daug numušė dėmesio nuo jų ir manau, kad reitingo atėmė, bet nu, toks, sakyčiau, langas, po kurio mes lauksim tų kitų metų, lapkričio. Jo, ir žinai, visi buvo išsigandę, kai Lenkės nugalėjo Belgiją, sako, čia jaukia situacija grupėje, bet kai tu pats laimi prieš Lenkės išvykoje, tai dabar net atrodytų ta pergalė Lenkių net ir į naudą gali išėti, kadangi tiesioginį bilietą gauna tik tais pirma geriausia komanda, po to jau reikėtų prasidėti skaičiavimai, tai dabar tikslas aiškus, su Azerbaidžianu ten susitvarkysi ir namuose reikia nugalėti tiek Lenkės, tiek Belgės, o džipe, jeigu ten susirenka žmonių, matome, kad jau tas moterų krepšinis vis tiek, jis pastaraisiais metais tikrai pririnko, praėjusiais metais su prancūzės, kai atvyko, tai ten tas džipas buvo gerai užsikūręs. Tai mes ir sukvietėm, mes ir vėl sukviesim. Taip, ir jeigu mes tikrai galim laimėti prieš tas Europos čempionės Belgės, šiai dienai galim. Štai taip, galim pasakyti. Kaip mūsų sparnai auga, klausykit. Galim taip pasakyti. Mes ką tik važiavom į Katovicus, kad kažkaip ten tas Lenkės. O tos Lenkės galim tos Belgės, galim tos Belgės. Mes galim laimėti, aš tą pasakysiu. Su Rimantu Grigu mes galim. Su Rimantu Grigu mes jau galim. Bet supranti, tu sakai, kad prastai, kad Lietuvos moterų rinktinė užsirovė ant Žalgirio, nu tą pačiu laiku, kai Žalgiris žaidė. Mm-hmm. Aš galvoju, kur kas prašiau, kad Azerbaidžianas užsirovė ant piktų Belgių. Azerbaidžianas antrajame grupės mače Belgiams pralaimėjo 28-136. Gal aš patikslinsiu žmonėm, kuriems su matematika prastai 108 taškais laimėjo Belgija prieš Azerbaidžianą. Belgijas išsimetė per rungtynės 101 metimą. 101 metimas per 40 minučių, tiem, kurie irgi galbūt su matematika prašiau, 2,5 metimo per minutę. 24 sekundės yra skirtos komandos atakai, tai iš esmės per minutę gali įvykti 2,5 atakos iš viso per abi dvi komandas, tai kaip 2,5 metimo galėjo išsimesti viena komanda per 40 minučių, įdomus atvejis. Azerbaidžanas net nepatenka į FIBA moterų pasaulio reitingą, jų net nėra reitingė, 140 komandų ten tam reitingė yra, Lenkės 44, kurias vakar nugalėjom, Lietuva 46, Latvija beje 29 vietoje, tie braliukai mane pradėjo daėsti jau, nes ir vyrų krepšinį Latvijoje. Jie per nagli. Jau visi. Apie ką mes kalbam, trijulio olimpinių čempionų? Ta mazurą nafiko greičiau išmesti. Ne. Štelmas atsikratėm. Jo, štelmas. Reikia su kitas sustatyti. Tai aš pabaigsim tą darbą pradėtą. Jo. O Azerbaidžano net nėra reitingė, bet žinai, Jonai, kita vertus, o kaip mes dažnai juokiamės iš vaikų? Tik tai mes ir galim sau leisti tokį dugną pasiekti, tokį mes pasiekėm šitoj laidoj. Azerbaidžano rinktinė 16-metės, 15-metės laksto. Ten tiesiog bėgioja mergaitės, ten yra vaikai, ten yra dešimtokės toj komandoje, tai apie ką mes šnekam. 35 kartus suklydo beje, tai irgi įdomus skaičius. Ja, ir iš tikrųjų, juokas jokais, bet po pirmųjų rinktinės rungtynių su Azerbaidžianu, mūsų rinktinė, nu tikrai nesijauta gerai, nes laimėta buvo per mažai. 40 taškų, nu bet, tragedija. Bet per mažai, nu iš tikrųjų, žinai, ir vat Malinauskas irgi pasakojo, kad nu krepšininkės, nu jos nesijauta gerai po to rungtynių, nes tu nežaidėjai taip gerai, kaip tu galėjai sužaisti prieš mergaitės, kaip tu pasakėjai, ir visi žinojo, kad žaidžiama yra prieš mergaičių komanda, kuri dar ką tik žaidė
jaunučių C divizione, ane? Tai reikia suprasti irgi, su kokiu lygio komanda čia buvo žaidžiama, bet... Nu, bet Azerbaidžane labai greit bręsta, žinok, ir vyrai, ir moterys, aš manau, kad jau kitais metais į Vilnių atvažiuos visiškai jau moterys, pilnai. Nebevažiuosim Azerbaidžane. Mes važiuosim į Azerbaidžane. Ai, nu jo, jo, kai mes žaisim Baku, jau ten bus visiškai, net pažinsi. Taip sakai. Jeigu taip sakai. Jo, super. Jeigu jau šnekam apie tai, kas ten atėmė kokį dėmesį iš moterų krepšinio, tai galėsim perėti prie vyrų krepšinio. Bet perinant prie vyrų krepšinio ir galbūt prie Žalgirio, galim pakalbėti ir apie Žalgirio remėją. Tai yra NordVPN, tai yra Toma Okmana. Vos nepasakiau, ką jų Okmana, vėl. Ir NordVPN'as vėl sugrįžta su visais rėmimais į mūsų podcastą ir primena apie save, kad jeigu jūs savo kompiuteryje, telefone neturit NordVPN'o, tai esat iš tikrųjų atsilikę kokią 20 metų, aš galvoju. Nuo to reikėtų pradėti. Pakalbėkime apie bėdas. Pakalbėkime apie bėdas. Taip. Ką šiaip tau, Jonai, duoda NordVPN'as, kurį tu be abejo naudoji? Aš jį net nešioju ant savo krūtinės. Marškinėlius duoda. Šiaip labai faina maikė. Mažu mažiausiai duoda maikė. Tai, duoda maikė. Duoda galimybę iš tikrųjų iš skirtingos šalies prisijungti ir pamatyti tą patį turinį, prie kurio esi įpratęs Lietuvoje, jeigu tas turinys yra blokuojamas Lietuvoje. Ir mūsų irgi pliusų Discordo čatė, mačiau ir Hebra rekomenduoja vieni kitiem, jeigu ten to paties LKL ar kažko nepasiekė, būdamas Italijoje ar Ispanijoje ar kažkur, prisijungęs per VPN ir būtent NordVPN'as, čia irgi yra patikrinta ir mūsų kolegų ypatingai Juliaus, kuris dabar bastosi po kitą pasaulio galą, kad jeigu kitus VPN'us išgaudo tie transliuotojai, tai NordVPN'as suskaldo visus jų išgaudimo būdus, visus kodus ir leidžia žiūrėti tą patį turinį, prie kurio tu esi įpratęs Lietuvoje. Tai iš tikrųjų paslauga, kurią tu gali mėgautis tuo savo turiniu bet kurioje pasaulio šalyje, o nuėjęs į nordvpn.com /basketnews, gausite ne tik tai 2 mėnesių nuolaidą 2 metų planui, gausite ne tik tai ypatingai mažą kainą, ten nu, centai, euriukai per mėnesį, bet ir iš esmės, jeigu pasinaudojate produktų ar paslaugą iki mėnesio laiko ir matot, kad nu, gal aš neišvažiavau per tą mėnesį į Italiją, gal aš nelabai įsijungiau, gal aš nesisaugojau, nereikia man saugotis tuose viešuose Wi-Fi tinkluose, tiesiog nepatiko ar panašiai, per mėnesį galite tos pinigus atgauti. Ir appsas naujas, patogus, appsas, net analfabetai supras, kaip jį naudoti. Gražus, taip, tu pamatai Europos žemėlapį, vat, kaip sakai, galbūt kažkas pamatys, kaip atrodo Europos žemėlapis galų gale. Taip, ir gali pažymėti bet kurią vietą, kur neva sėdi, pakeiti savo geolokaciją. Ne tik Europos ir pasaulio tu gali pasaulio, pamatyti. Pasaulio viso, jo, teisingai. Jo, tai saugu, išmanu, pigu ir apsimoka, perkant visokius, tai premium planus, YouTube'o, ar NBA League Pass kodus, ar lėktuvo bilietus, kiti sako, tu gali ir išlošti pinigų. Negali, o ir išloši, mes jau tą esam apkalbėję ne vieną kartą. Ir aš pakuklinau, ne 2 mėnesiai nemokami prie 2 metų plano, o 4 mėnesiai nemokami prie 2 metų plano. Fantastika. Tai dar geriau. Nežinau. Jo, ir visiška esmė, jau nuėjus į NordVPN, Žalgiris turėjo praeitą savaitę nulinę pergalėmis pralaimėjimas ir Eurolygoje pralaimėjimas ir LKL. Ir Gediminas Žemelis tampa naujaja šių laikų vanga. Iš tiesų? Tai yra visiška vanga, kol kas. Jos spėjimas, priminsiu, jis parašė Facebook'e prognozę, tai buvo prieš kiek čia, prieš kokias 3 savaitės, kad nugalės Wolvesai C9, jeigu gerai pamenu, 12 taškų, laimėjo Wolvesai prieš C9 8. Jisai sakė, kad nugalės galbūt po pratesimo Utenos Juventus 3 taškais, Wolves laimėjo 6 taškais. Jisai sakė, kad nugalės Žalgirį 8 taškais, po Kariniausko 3 taškio Wolves laimėjo 11 taškų. Tai noriu pasakyti, kad Žemelis savo tose prognozėse apsiriko visose 3 rungtynėse tik tai 3-4 taškais. Aš galvoju, sakysi, Vaidai, galvo, ką darai kitą kartą, bet iš tikrųjų kito aikštelės pusėj Rolandas Šmitas irgi trajaką paleido ir jisai galėjo tuos 8 atstatyti. Jūs įsivaizduojat, kas būtų buvę, jeigu 8 taškais? Nu, koeficientas 2,2, sakė, buvo. Ja, bet, žinai, kažkaip, kaip žmonės neadekvačiai perheitina, taip ir dabar neadekvačiai pervertina šituos gebėjimus nuspėti. Šitas čia, žinai, kai buvo 8, man atrodo, per pasaulio čempą, 20, gal, kai prieš kiekvienas rungtynės ten spėliodavo, kas jisai eina
paimti maisto davinį arba į vieną, arba į kitą pusę, prie kur jis ten, man atrodo, iki pat finalą viską atspėjo teisingai, tai čia dabar Žemelis, naujasis aštunkojas. Jo. Ir įdomu šiaip, kad prognozavo pralaimėjimo Rytui, tai dabar tam, tu žinai, tu kaip, kaip klubas, kaip treneris, kaip žaidėjas, tu tokioj dilemoj truputukai esi. Ar tu eini kovoti iš visų jėgų, ar tu eini įtikti savininkų, žinai. Sakė, Kemzūras nedomina jo tos prognozės ir taip toliau. Tai. Ne, dabar jiems bus labai sunku kažką padaryti, nes jie neteko, panašu, kad visai netrumpai gali būti neteko su Leimono. Labai patinka man šitas žmogus, aš jį šią savaitę mėgavausi žiūrėdamas rungtynėse su Slabožanskės Prometėjai, Probožanskės norėjau sakyti. Gal prebedencijo ten to, prebedencijo va. Jo. Kaip ten rašė jisai? Kaip? Precedenčio. Bet šiaip tai pirmoji pusėje su Leimonas atrodė kaip koks Frederikas Hausas. Man toks buvo priminimas, man jis net vizualiai kartais primena Frederiką Hausą savo žaidimo stiliuku. Jisai sumetė pusę taškų prieš Prometėjų. Pirmoji pusėje. Tai atrodė fantastiškai, bet man net labiau už jo tos kosminius trajekėlius, už tą užsivedimą patinka, kaip žmogus atrodo myli krepšinį, kaip jam patinka tai, ką jis daro. Žinai, būna, žiūri kokį nors krepšininką ir tu tarsi matai depresiją jo veiksmuose. Tokį liūdėsi, tokį kažkokį pasinerimą į save, į apmąstymus kažkokius, atrodo kartais, nu, lietai viską daro, be meilės. Žiūri su Leimona ir atrodo, kad bičias tiesiog skraido kiekviename epizode. Ir vakar prisiskraidė. Vakar jisai panašu, kad stipriai timptelėjo raišius, dabar tik tai klausimas čiurnos raišius. Čiurno. Ar jūs jų nebus nusitraukęs? Trečiadienį vis dėlto bus padaryti MRT, šiandien klausiau Pociaus atstovas spaudai Ulsų, tai kadangi dabar patinimas didelis, tai yra tik tai viltis, kad tai yra patempimas arba stiprus patempimas, bet kad nebūtų kažkas įtraukta, nutraukta ir, ar panašiai, nes nu, bičias afigenoj formai ir galima dabar tik įsivaizduoti, kaip jie atrodytų su tokiu Suleimonu, su tokiu Turmanu, su tokiu su sugrįžtančiu Tayloru, kuris turi grįžti iš tikrųjų dienų klausimas, kada, gal kitą savaitę, gal kitą savaitę. Tai va, plus dar jie pasirašys į žaidėją. Mega klasės. Mega klasės. Plius turbūt, kad Gagičius, jeigu jis nebus pakeistas, tai gerės forma, blogėti jau negali, nes... Galvau, sakysi, pat šiais. Nes dabar tu matai, kad jisai po 2 minučių tiesiog kaip man tėvas sakydavo, pirtį sėdi tol, kol nukris ten 10 ar 15 lašų. Tai pas jį po 2 minučių jau ten žliaugia nuo nosės, kapsi tiesiog. Va, tai Vulsai šiaip atrodo afigenai. O va, kalbant apie depresiją, žiūriu aš vakar į Žalgirį ir man Kazio žodžiai, kad mes nebenorim gal žaisti krepšinio, ar kas čia yra, tai bet man atrodo, kad tai, va taip ir atrodė tos rungtynės. Kažkokia kaip, tai depresija. Tu gali nenorėti lapkričio 12 žaisti krepšinio, to man paaiškinė. Bet Lekšas buvo gerų žodžius pasakęs visai neseniai apie Žalgirį. Atrodo, kad jie jau pavargo, jau viens nuo kito pavargo, realiai. Va taip atrodo, taip atrodo tos, žiūrint sekmanį rungtynės. Bet yra vis tiek keista, kai treneris pasavo, gal jiems nusibodo žaisti krepšinį, bet tu gauni skudurus Eurolygoje, tai tu gauni gerą mačą Lietuvoje, tu bent jau gali čia norėti atsistatyti, tai man yra keista, kaip tu tada neįeini tą žaidėjų psichologiją, čia kažkiek yra tada ir tas, ir trenerių štabo irgi darbas kažkiek įvesti tuos žaidėjus, jie negali būti nenusiteikę rungtynėms prieš top 3 komandą Lietuvoje, kuri dabar vat, yra trivaldystė. Rytas, Wolves ir Žalgiris visi turi po vieną pralaimėjimą LKL. Tai man yra keista ir čia, žinai, praeitą savaitę Gazis nesutiko, kad komanda yra duobelėje. Čia, žinai, ginčiajamas dėl savokų, žinai, gali sakyti ne duobelėje, bet tada kaip jie dabar šiai dienai atrodo. Aš nesakyčiau, kad jie nebuvo ten kažko labai nenusteikę, man atrodo, tai yra daugiau atspindys, kokioje būsenoje yra šita komanda šiuo metu ir koks jis yra tikras lygis, nes pačios rungtynės ir Stambulė, galbūt prie jų vėliau prieisime, bet irgi tu sakai pozityvas, kad čia sugrįžta iš minus 18, bet pats Kinas Evansas, koks čia gali būti pozityvas. Anadol FS žaidė labai prastai, nieko naujo nepadarė, kaip jie pradėjo sezono startį, taip ir atrodė. Žalgirio palimas yra super nuspėjamas, vienas Kinas Evansas. Jeigu jis nežaidžia, matome tas atkarpas antram kelny, kada Žalgiris sugriūna. Ketvirtam kelny Kinas Evansas sugražina tą patį Žalgirį, bet kita Žalgirio opcija palime yra Edgaro Ulanovo centravimas ir visa kūryba eina iš to. Tai, nu, tai nėra laiminčios komandos žaidimas, kada tavo antra geriausia opcija kurti žaidimą yra žaidžiant nugarą į krepšį. Tai daug pasako, kad nu, tavo perimetro linija apskritai
Mitro Longas su Lėluku Lekavičiumi 10 minučių tau sužaidžia, kitas žaidėjas yra Tomas Dimša, tai visa laimė, kad Tomas Dimša žaidžia aukščiausių lygių šiuo metu ir Žalgirio bėdos dar ne taip išryškėja, bet tų bėdų yra labai daug. Bet Dimša dabar traumelę gavęs, tai taip. Klausimas, kaip jis čia žais. Tai va dabar va ir pasimatėm, išėmė Tomą Dimšą, Kinas Evansas nesužaidžia ir okei, fiziška gera komanda Wolves, bet jie prarado savo lyderį trečiam kelniui, kuomet dar jie atsilikinėjo. Sulaimonas savo lygių ir savo žaidimo nauda komandai realiai yra toks pat Kinas Evansas Wolves. Tai ir tu vis tiek pralaimė, nu sakau, problemų yra ir čia nereikia sakyti, kad tu nusiteiki, nenusiteiki, tiesiog tavo komanda šiuo metu nežaidžia gerai. Bet be Sulaimono, kai liko Vulsai, jie tada padarė atkarpą, aš nežinau, ten 10-2, 10-0, nu jie iš karto šovė į priekį. Tai kai liko Vilkai be Sulaimono pagal sudėtį, Žalgiris, nu, koks depresinis bebūtų yra ženkliai stipresnis. Taip, taip. Tai tada mes jau šnekam ne tik apie visiškai depresovą ir kažkokį tai liūdną Žalgirį į save sulindusi, bet mes jau šnekam ir apie neįtikėtinai gerai atrodančius Vilkus šiuo metu. Kaip jie pradėjo žaisti iškritus Sulaimonui, koks Adas Juškevičius taiga patapo, koks Kariniausko užtikrintumas, kokie pasiukai, kaip mėgaujasi krepšinių bičias Eigirdas Žukauskas tampa vėl savo senų gerų, sena gera savo paties versija, kaip jisai permiai žaidė. Mm. Net nepasakysi, kad ten staiga neliko super lyderio Sulaimono, koks jisai yra. Bet ir tu pagalvok, tai nėra Jeffo Taylor'o nuo sezono starto, kuris turėjo būti komandos irgi vienas lyderių, nėra Arturo Žagaro pagrindinio žaidėjo, papildymo dar nėra, yra George Gagičius su 10 kg ansvoriu, pagrindinis tavo centras ir tu dar prarandi Sulaimoną ir tu sugebi laimėti. Tai... Iš ko tu iš vis varomas tada esi klausimas, ne prieš Eurolygos komandą? Labai gerai sustikbuoto komandą, sakau, Vilkai, jie net per mažai kreditų gavo, dabar ta pergalė prie Žalgirį turėjo daugeliui parodyti, kad nu, tikrai solidžio komandą surinko ir dar tikrai pasistiprins jie. Septinta iš eilės Vilkų pergalė, visos šitos pergalės po Žagaro traumos. Paskutinis pralaimėjimas buvo Panevėžy pratesime, kai prarado Žagarą, po to septynios pailių į pergalės. Tai čia kažkoks irgi kosmosas, kai tu prarandi vieną ryškiausių savo žaidėjų ir ne tik tai, kad nesugriūni, bet ir užsikuri tokiai įspūdingai atkarpai. Jo, Žalgirio depresija, tai aš dar pridėčiau tą patį Luką Lekavičių, turbūt vardinant priežastis, man atrodo, kad jisai po tų visų kalbų dar labiau sulindęs į save, dar kažkaip nikiau ir niūriau atrodo. Žiūrėjo šitą karštlygišką Mitru Longo norą būti lyderiu, okei, ten du su bauda pelnė rungtynių gale, kada jau praktiškai įsigelbė, nebebuvo šansų. Bet šiaip man visą tai, ką jis daro, atrodo tokia desperacija, kad truks plyš noriu vat, kažką tai padaryti. Geriausia buvo, kad nelabai galiu. Atsivarė, niekam perdamo nedavė verpsti ir metą feidavė atsilošęs 5 sekundę. Nu tai ar čia žaidėjas yra? Aš man sunku prisiminti panašų žaidėją Žalgirį. Tai Websteris yra vat, panašiausias turbūt, kas buvo Žalgirį, bet žinai, bet tai... Visi žinojo, kad čia jau su jo yra avarija ir net nieko nebandom, jisai vos ne paskutinį. Žinai, ir jį atsivežė vidury sezono. Čia žiūrint į Žalgirio situaciją, kurioje dabar jie yra, iš esmės aš galvoju vasarą ir dar prieš pat sezono pradžią tai, kas buvo padaryta su Ignu, yra 3 akivaizdus dalykai, kur jie suklydo su gynėjais. Vienas dalykas, kai buvo paleistas Isaiah Tayloras, su mintimi, kad mes turim Luką Lekavičių, Lukas Lekavičius yra mūsiškis, jisai komandui lieka, dėl to mes turim paleisti Isaiah Taylorą. Prisiminkim, tokia buvo argumentacija. Mes turime savų žaidėjų, turim kontraktų, kurie komandoje yra ir liks. Ir čia yra iš esmės, šitas dalykas man yra, aš sakyčiau, jeigu ieškant dabar trenerio kalties, Kazio kalties, man čia yra didžiausia Kazio kaltė būtent šitame klausime. Kaip Kazys su klubo vadovais neiškomunikavo, kad jis nemato Luko komandoje, ieškom kartu su Luku ir jo agentu sprendimo, kur Lukas tęstų karjerą ir ieškom pinigų Isaiah Taylorui. Jeigu Taylorui, nebūtinai Taylorui, ne aš dabar čia nebūtinai ant jo užfiksuoju, bet man tai buvo pavyzdys, kur okei, jisai skoreris, jisai gal nelabai irgi įtraukdavo kitus, bet iš esmės su juo tas puolimas važiuodavo. Tai kaip nebuvo iškomunikuota idėja, kad Luko vietos komandoj nėra Kazio planuose. Vat man šitas yra keišiausias dalykas, nes iš to, kas girdisi, nei Kazys pačiam Lukui aiškiai tai pasakė, nei jisai komandos vadovams pasakė. Jis tiesiog nusprendė, kad jisai nemato. Ir tai yra normalu, ne? Treneriai, nu jie žaidimą stato, jie tam tikrų žaidėjų nemato. Viskas čia yra okei ir yra tvarkinga. Nu, taip jau būna. Tu negali mylėti visų žaidėjų, tu negali tikėti jais visais vienodai, bet tada kodėl vasarą tu šitaip pasielgiai. Tada kitas yra irgi akivaizdus klausimas, apie ką dabar irgi ir tas pats Jankūnas garsiai kalba, ar ne, įsigijamas Naz Mitro Longas, įsigijamas su matymu, kad tai bus tavo įžaidėjas, atsarginis įžaidėjas.
kur, nu, ok, mes esame matę pavyzdžių, kur iš atakuojančio gynėjo yra pastumimas į žaidėjo, ne, tam pačiam Žalgirį Vokupas buvo, kur per irgi ten stebuklą, kai iškrito visi į žaidėjai, Šaras pagalvojo, ar kažkas jam iš asistentų pasiūlė, bandom Vokupą, žiūrim, kas bus. Ir Vokupas galiausiai pakeitė poziciją ir pasidarė karjerą įspūdingą iš to, ne. Bet tai buvo kur kas jaunesnis žaidėjas, kitoks žaidėjas. Čia tu atsiveži vasarą žaidėją, kuriam 30 metų ir tu galvoji, kad tu staiga jį padarysi į žaidėją, tu jį pabandai. Visi mato komandoj, kad tai nesiseka ir tam pačiam Luko interviu yra ir krepšininkai apie tai irgi ir privačiai prieš tai kalbėjo, nu, kad jie nejaučia, kad Nazas gali valdyti komandą. Antras trikdys, ne? Čia aš nežinau, ar čia Kazio kaltė, ar čia ko kaltė, bet kažkokia kaltė. Ir tu turėdamas tokią variantą, tu dar parduodi prieš sezoną Brazdeikį, kuris, nu, kaip ir yra logiškiausias man iš visų šitų sprendimų, nes, nu, pinigai didžiuliai, pusę milijono nesimėto, Ignas po metų vis tiek turbūt būtų išvažiavęs, tu tai tarsi ir turi šitą paimti. Bet tada tai suformuoja dar didesnį sniego gniuštę. Ta sniego gniuštė jau jinai formavosi, ne? Ir su Igno pardavimu ta gniuštė jinai tampa tokia milžiniška, kad Žalgiris gali tik džiaugtis, kad jie šiuo metu Eurolygoje yra 3-4. Mes prisiminkime, mes po dviejų pergalių, pirmųjų pergalių kalbėjom, kad abiejose rungtynėse didžiąją dalį laiko jie buvo blogesnė komanda. Jie abiejas pirmas turėjo pralaimėti, jie dabar turėjo būti 1-6, jeigu mes logiškai žiūrėtume. Tik Baskonijoje tai buvo dominuojanti komanda. Ir tai yra trys didžiuliai prašovimai su gynėjais. Ir kai atėjo Pušas prieš rungtynės, kad Dimšos nėra, nes mes tik du gynėjus dabar turim, Dimšą ir Evansą. Du gynėjai iš esmės komandui, kurie šitam lygiai gali žaisti. Kai atėjo Pušas su Dimša, aš pasigilėjau, kad aš nepasivadavau vat, žemelio nurodymų ir nepastačiau už vilkus, nes man čia buvo iškart ragas. Ir dar kai Evansas išėjo atsišniuravęs, nežinau, koks jis išėjo, bet jisai išėjo, nu, tai nesąmonės darė aukštam lygį. Visas Žalgiris atsišniuravęs atėjo aikštelė. Ir tas vaizdas, kuris tenais buvo, aš sakau, viskas. Ta prasme, komanda neturi kūrinčių gynėjų, Evansas išeina toksai, su bliuškės balionas labai stipriai. Beje, Evansas LKL toks dabar visada išeina. Aš nežinau, kodėl taip yra, ar jam ten ta lyga neįdomi, vis tiesiog neužsikūrė. Čia jo ir skaičiai visi prasti ir atrodo, kad tiesiog kitas žaidėjas. Koks jisai su Stambulo Anadolu Efes buvo ketvirtam kelny ir koks jis prastas buvo, tarkim, prieš Vilkus, tiek prastas, kad net Longas jau imasi iniciatyvos, o ne Evansas ketvirto kelnio pabaigoje, žinai. Kalbant apie Brazdeikio pardavimą, man nežinau, ar didesnė bėda yra pardavimas. Aš dėl pardavimo sutinku su tavimi ir esu ne kartą sakęs, aš manau, kad tai sprendimas neblogas, turint omeny visus dalykus sudėjus, kad tai pirmiausiai finansiškai didelė pergalė. Bet aš nemaniau, kad Žalgiris neturi jokio plano B. Nu, kai tu parduodi, tu atrodytų, nu, nieks turbūt nesitikėjo, kad mes 7 turus neturėsim krepšininko. Dabar panašu, kad neturėsim ir 8 ir 9 turus. Kitaip sakant, Žalgiris pasiruošęs turbūt ir visą pirmą ratą sužaisti be jokio pakaitalo Ignui Brazdeikiui. Ir žiūrint dabar, kiek mums vat, pritrūksta nedaug iki pergalių, kiek nedaug Eurolygui pritrūksta, tai daras ir peršas tokia išvada, kad tas nedaug ir yra pakaitalas Brazdeikiui. Arba pats Brazdeikis, jeigu jisai būtų. Turėmeni, galbūt tik tai tiek ir te reikėjo iki pergalių prieš Asvelį arba Anadolu Efes. Tai jau yra didelė bėda, kad mes tiesiog neturim žmogaus vietoj Brazdeikio. Nėra, jo taip ir neatsirado čia. Jo, labai sudėtinga suprasti, kaip tu neturi plano B, ten dėl Brazdeikio pardavimo viskas ok, dideli pinigai, plus nėra prasmės laikyti žaidėjo nemotyvuoto, galbūt jeigu jis jau gavęs pasiūlymą iš Olimpiakos, klausimas, kokia yra žaidėjo psichologija, jeigu tu jo neišleisi, žinai, tai viskas čia sto ok, bet kad tu neturi pakaitalo, matydama situaciją, kokia yra dabar šiai dienai, tu sakai, mes norim suteikti šansą turimiems žaidėjams, bet tu pasižiūri, ką mes turim šitoj situacijai, tai Evansas Dimša ir tada mes turime Dovydą Giedraitį, kuris kartais tau gali šatkai buvo Ispanijoje, bet realiai mes pamatom, kad žaidžiam 4-5 polime, Stambule mes tą matėme. Dovis su visa pagarba 12-13 žaidėjas, tu negali iš jo reikalauti daugiau, jis kol kas neįrodė, kad jis gali duoti daugiau. Tada turim Mitru Longą, kuris visiškai nefunkcionuoja, nu ir mūsų viskas, Lukas Lekaičius, kuris netinka treneriui, bet ir tai Luko ta situacija, aš sakyčiau, yra kažkiek ir pereikšminta, realiai, nu, Lukas Lekaičius yra žaidėjas, jo ūgis netinka, tokia gynybai, kokia žaidžia Žalgiris, ir Lekaičius Panathinaikose žaidavo po 10 minučių prie Niko Kalatės, o Žalgiris stojęs šitoje pozicijoje turi Kiną Evansą, tai normalu, kad tu gausi tas 10 minučių ir tu nelabai kažko daugiau gali tikėtis, ypatingai, kai dar tu ir netinki, tai čia, kaip ir sakau, buvo keiščiausia, kad Žalgiris jau prie Kazio Maksvyčio prasitėsė tą sutartį iki 2025 metų su Luku Lekavičiumi, čia yra toks savęs apgaudinėjimas, kad staiga treneriui kažkas pasikeis ir treneris pradės matyti Luką Lekavičių kitame vaidmenyje, tai tas Taylor'o paleidimas arba neįsiskirimas tiesiog su Luku Lekavičiumi man yra čia didžiausia Žalgirio tarpsezonio klaida.
Žalgirio antras penketas Eurolygoje šiemet yra tas, kur pernai, kai mes žiūrėdavom į tą antrą penketą, mes sakydavom, kas čia laksto? Čia laksto čempionų lygos Eurocupo penketas su visa pagarba, bet jie išėjo keisdavo rungtynės, kas būdavo dar labiau neįtikėtina, kad išėjęs tas penketas ne tik tai, kad negriūdavo, bet jie ir keisdavo rungtynės. Šiemet antro penketo išėjimą Žalgiriui tai yra kančia. Yra maksimali kančia, kada jie išėja, taip viską sugadina, kad paskui sugrįžę starto penketo žaidėjai turi vėl kopti tai, kas buvo pridaryta. Antro penketo žaidėjų, Žalgirio žaidėjų plus minus po 7 rungtynių Eurolygoj. Arnas Butkevičius blogiausias skaičius minus 9. Nazas minus 6,9. Šitie du žaidėjai. Iš esmės, aš nežinau, kiek Arnui tą skaičių gadina Nazas, nes jam tenka žaisti su Nazu daug vienam penkete, bet galimai tai yra. Bet Arnas irgi nedovanėlė, čia Arnas, nereikia jo pridenginėti. Arnas irgi tikrai kol kas atrodo prastai. Ta prasme, apie tą irgi reikia šnekėti, kur kas kiti žaidėjai gauna kur kas daugiau strėlių, ar ne, kapitonas Ulanovas kiekvienam poste, nuvažiavęs nusifotkinę su burgeriais ir ten yra iškeikiamas, žinai. Paliekamas virtuviai burgerius darys. Jo, bet Arnas minus 9, Nazas minus 6,9, Biras minus 3,3, Menek minus 2,9. Keturi žaidėjai antro penketo su didžiuliais minusais. Čia kažkodėl nėra Lekavičiaus, irgi vat, kažką tai rodo, nežinau, ar tai rodo ar ne, bet iš esmės, Arno ir Nazo skaičiai, nu jie yra žiauriai blogi. Žiauriai blogi. Ir tai yra, sakau, ne tik tai skaičiai, bet yra tas vaizdas, ką tu matai aikšteliai. Pernai antras penketas buvo, kuris patemdavo. Šiemet antras penketas ne tai, kad nepatempia, jis realiai yra akmuo už kojos pririštas, kuris nutempia tą komandą į dugną ir paskui grįžę starteriai vėl turi tvarkyti viską iš naujo. Ulė gauna dafiga, heito, man dabar tik tai kyla klausimas, žinai, ar mes sulauksim jo tokio, kaip jisai žaidė praeitais metais po naujų metų, kaip pradėjo tempti Žalgirį į priekį, ir čia yra jo vis dar ta kančia, apie kurią ir Šaras yra kalbėjęs iki sausio mėnesio. Bet Ulė pernai gerai labai pradėjo sezoną. Galbūt, bet dabar jis irgi gerai pradėjo sezoną. Dabar. Bet tai, kas dabar bet buvo, tarkim, su Efesu, nu, tai mes matėm turbūt, va, jeigu šnekam, kad Žalgiris atsišniuravė sekmadienį, Ulė su Efesu ketvirtadienį buvo absoliučiai išėjęs kažkur pasivaikščioti lygiai taip pat. Man kažkaip įstrigęs tas jo pasiukas jautą tiesiog, atsimeni, prieš Efesą. Nu, va, toksai. Tie metimai atrodo, kad pats savim pradeda abejot, nors šiaip jisai turbūt turi dvi savo versijas, Ulanovas. Ta, kuri yra visiškai depresova, kokią mes matėm praeitą sezoną irgi buvo, arba užpraeitą, dabar bijau mažyti. Užpraeitą, labai. Jo, kur ten daužė grindis, atsisėdęs ant žemės ir atrodė, kad viskas, šitam žmogui reikia baigti karjerą. Arba turite tokią top, visiškai maksimaliai jau viršijant, bet kokias tai atrodo proto ribas, savim pasitikėjimas, kur jau bet ką meta ir bet ką pataiko, kaip prieš Alba praeitą sezoną. Tai, mes tai dabar jisai jau man labiau yra toj situacijai, kur atrodo, kad depresija vėl kažkokia. Tai vėl, kur jau meta ten tą, kur sakėm, iš pokrepšio, ar iš čia baudą provokuoja, ar iš čia meta į kašę, kur tiesiog atkovojo kamulį ir nepataikė iš praktiškai baudos aikštelės. Tai va tokie jo metimai ir tokių dabar yra ne vienas, man rodo vėl apie jo kritusį pasitikėjimą. Trūksta Ulį užtikritumą ir tu pernai mus šiek tiek, žinai, tas užsiliuliavom, kad Ulanovas pradeda mesti stebekus, Ulanovas žaidžia pick and rollus ir mums tai yra normalu. Yra normalu, kol pataiko tos metimus, bet tie pataikyti metimai, nu, žinom, kad nu, turbūt nebus taip visada. Ir šį sezoną matome, kad Ulanovas nebepataiko ir automatiškai pasimato, kad tas vaizdas krenta į apačią. Šiemet tritaškai per abu čempionatus 7 iš 26, tragiškas procentas, 26 gal čia kažkas tokio, tai... Tai nu, Ulanovo tie metimai nekrenta, bet irgi tu gali, sakau, net ir su depresuotu Ulanovu, Ulanovas yra antras tavo pasirinkimas polime, kuriant žaidimą. Nu, tai nėra gerai. Tai reiškia, nu, tikrai trūksta žmogaus, trūksta funkcionalumo, kad tas polimas kažkaip, nes viskas yra žiauriai nuspėjama. Tu prieš Anadolu Efes, kuri turėjo, man atrodo, prasčiausią ir 17 gynybos reitingą per du kėlinius, kiek ten sumėti, 20 kelis taškus, tai ten buvo visiška katastrofa žiūrėta žaidimą. Tai gerai, kad Kinas Evansas ketvirtam kelinį išsitraukė, pradėjo tie metimai sukristi ir buvo gerai užatakuoti. Žalgiris sugrįžo, bet ir tai to neužteko. Kiek daug polimo Žalgirio dabar yra, kai įsiveržia kažkas su kamuoliu baudos aikštelę, pašoka į orą ir ieško, kam numest kamuolį. Ir tiesiog dažniausiai vyksta numetimai atgal antrajako kažkam ir žiūrim, kas dabar bus. Žiauri didžiulis procentas būtent tokių atakų, kurios, nu, tikrai aš nemanau, kad yra deriniai. Ir toks kažkoks tai tikrai sutrikimas, nepasitikėjimas, neužtikrintumas atsiradęs, kuris yra neįprasta šitai komandai. Bet aš sakau, aš tai suvešiu viską į tai, kad tiesiog yra du gynėjai, vienas iš jų Dimša, kad ir kaip jisai gerai spindi. Tai nėra Eurolygos starto penketo žaidėjas. Tu tokį žaidėją nori turėti atsarginį, kuris išauna, Larenzakis toks, ne? Va,
tu jį turi, kai jis tau padaro plus 20, plus minus 20 turi, ar ten 20 naudos, tai yra ok, bet tu nemiršti, kai jis turi 0 ar minus 2 naudos. O dabar Žalgiris toje situacijoje yra, kai jis miršta, jeigu Dimša nesužaidžia. Labai geras tavo palyginimas. Jo, Dimša turėtų būti Žalgirio Lorenzakis, kur vat gali sužaisti, bet jeigu nesužaistų, dėl to nesi labai priklausomas, tavo komandos rezultatas nėra labai priklausomas. Bet ką mes dabar šnekam, žinok, tai aš jau po truputį šoku į traukinį tų, kurie sako, kad Žalgiriui reikia pakeitimo ne Brazdeikiui, o Žalgiriui reikia pakeitimo Mitrolongui. Aš dabar jau į tą jau eičiau labiau irgi mašinėlę, nes kai Lekavičius atrodo, kad yra užsidaręs savyje dėl visų šitų dalykų šį sezoną, kai Mitrolongas, aš netikiu juo netrupučiu, aš net neįsivaizduoju, kokiam scenarijui jis galėtų pradėti žaisti krepšinį. Aš manau, kad jis tiesiog negali ir tiek. Tai Žalgiriui, man atrodo, kad reikia pirmiausiai kūrenčio žmogaus. Aš irgi dabar jau eičiau į pirmos, antros pozicijos paieškas. Ir toks Isaiah Tayloras man dabar skamba kaip pasaka kažkokia, jeigu jisai būtų čia. Trūksta tų žaidėjų su kamuoliu, bet žinai, ir man buvo keista ir tam pačiam Stambule, kai Žalgiris įstrigęs, bet tu vis tiek žaidys antroje su Dovidu Giedraičiu. Įsivaizduoju, kad Mitrolongas net ir taip, kaip jisai atrodo, net ir Lukas Lekavičius taip, kaip jisai atrodo, nu Žalgiriui tikrai būtų davęs Stambule daugiau, nes realiai ten polimas, ne ketvirtam kilny tik tai atsibūdo prie Kino Evanso, bet tu žaidi su Dovidu Giedraičiu, nes antroje pozicija su Mitrolongu ar Luku Lekavičiu. Man buvo keista tai matyti, nes nu Dovidas Giedraitis tiesiog su minus 6 pasibaigė, okay, ten kažkiek tą Larkiną išjungė, bet nu, tai nebuvo tokia nauda, kurią galėjo Žalgiris išpešti iš tos pozicijos. Ir šiaip Kazys sako, kad reiškia, Lekavičius nežaidžia prieš augalotas komandas, nes negali žaisti Svičiolę, Svičiolų gynyboje. Bet prieš Larkiną Lekavičius gali žaisti. Tai nėra ideali opcija, bet tai nėra ir tokia bloga opcija. Nu, tarkim, Realas turi Facundo Campazzo, kuris yra Lekavičiaus ūgio ar dar mažesnis. Bet Facundo, kaip ir Lekavičius, turi tą tokį prilipimą prie žmogaus ir jisai erzina ir jisai pakankamai vargina. Tai nebūtų lengva Larkinui. Tai nebūtų, kitaip sakant, tokia ypatinga skylė Žalgirio gynyboje, jeigu žaistų Lekavičius. Tai man tada dabar jau kyla klausimas, tai jis negali žaisti prieš aukštus žmonės. Suprantu, viskas tvarkoja. Prieš aukštus žaidėjus. Suprantu, viskas tvarkoja. Tai tada kodėl jis negali žaisti prieš Efesą? Tada jau priežastis kažkur tai anapus, nes jisai gali žaisti prieš Efesą. O matai, prieš ką tas 4-40 žaidė Lekavičius, ne prieš Larkino, o Thompsoną dengė, tai čia man iš viso. Tai tada kur tada mintis tai yra visa? Kodėl tada negali Lekavičius žaisti? Prieš Efesą jisai galėjo žaisti, jeigu jau ta logika vadovautis, kad jisai neapsigina prieš aukštesnius žaidėjus. Ką? Kur bėda jam prilip prie Larkino? Kažkas toks, yra daugiau. Toks jausmas, žinai, kad tiesiog yra, nežinau, nenorima paieškoti žaidėjų gerų variantų. Pats Lukas tame interviu, kur praeitą savaitę mums davė, kur tikrai ne vienam, aš manau, pakėlė antakį, su kokio atvirumu Lukas kalbėjo, jisai pasakė, aš galvoju, kad treneris mane galėtų išnaudoti geriau, kad yra situacijų, kur aš galėčiau geriau atrodyti, kur galima būtų žaisti kitaip. Tai čia man, žinai, okay, dabar čia nesinori irgi kart visų šunių ant kazio, nes nu, tikrai nėra čia jisai didžiausia problema. Aš vis dar pasikartosiu, kad didžiausia problema yra trys klaidos su gynėjais, kurios labiausiai akis bado, bet su Luku, ok, jeigu jis tavo komandų lieka, nu, tai tada kodėl negali būti paieškota jam variantų? Kodėl negali būti paieškota tam žaidėjui tinkamų situacijų? O ne tiesiog įmetu, vat jis netinka, nurašau, sadėk. Jo, tuo labiau, kad sezonas ilgas, dabar tik tai 7 turai sužaisti, Eurolygoje dar liko tau mažiausiai 27 rungtynės, tai tu turėjau kažkaip tai tą psichologinį bezdalą, kur Lekavičius viena sudėdamųjų turbūt rubiniai dalių dabar gaunasi, tu turi jį sklaidyti. Nes ta įtampėlė, ta mirtelė, tai tiesiog Žalgirio žaidime juntama ir kai kalbam apie sezono pradžią, o ne kokį nors vasario kovo mėnesį, kur būna kartais depresuoja, ypač Pasvalį legionieriai. O kalbam apie lapkritį, tik tai prasidėjusį sezoną, tai šiaip baugoka, kas vyksta, žinai. Čia tos įtampos daug yra ir kažkiek negerai tie patie savyje užsikelti lūkesčiai. Visą laiką sakau, kad gerai, kada žaidėjas nori maksimo, bet kai tu pats jau net ir laimėdamas Eurolygoje netaip džiaugiesi, nes jau kaip ir priėmė, kad taip ir turėjo būti, tai jau nėra gerai turbūt, nes po to vienas kitas pralaimimas tau labai stipriai dvigubai kerta per galvą, tai žalgiriečiai turėtų kažkiek ir nusimti tuos nuo savęs lūkesčius, jau mes apie tai esam kalbėję ne kartą, o šią savaitę aš sakau, kad nu,
žudbutinės laimėt rungtynės bus, nekalbu apie Tienus, ten išvyka, bet jeigu tu ir prieš Bayerną namuose pralaimėsi trečią kartą išėlės prie savo fanų, prieš dar vieną Eurolygos vidutiniokę, nu tada aš nežinau, kokios bus nuotaikos Kaune. Nu jo, ir tik priminsiu, kad Brady Manikas man vis dar yra įdomiausia stebėti žaidėją šį sezoną. Vakar įkrovė gerą. Gerą, jo, jo, tam buvo geras. Ir toks vienas iš tokių mažyčių blikstelimų smagių, kur buvo matyti Žalgirio. Ir keletą kartų vėl šauniai neapsigynė, man patinka labai. šiaip Stambulė, Stambulė jo gynyba vietom, tarsime, kai Klaiburnas jį išsivesdavo, atrodo, kad Klaiburnas... Kliniką daryt, kaip nereikia gintis. Kalėdos, Velykos, gimtadienis, nauji metai, Hanuka, viskas viename. Tai kad Menika atakuoja, visi kas netingi, Juozukas Petkevičius, man atrodo, jie atakuotų net. Tai yra kažkas siaubingo, aš neatsimenu tokio prastai besiginančio žaidėjo Žalgirį, kito tokio. Ja. Priminkit man, prašau, kas kitas taip prastai gynėsi, kas taip nestovėjo. Pradžių Kevanau toks buvo labai prastas. Nu nebuvo net ir toks, aš atsimenu tą Kevanau. Nu net ir jis toks. Gal taip neakcentavom. Komedija, ką akcentavom. Nu tame lygiai, žinok, bet labai prastai. Tai tiek šio to vargelio. Oi, Nickui patiktų šitą. Nu, jie, čia gera depresija. Pakalbėkim apie bėdas. Nu, ką, šią savaitę laukia dvigubą, iš vis šitą savaitę nuo krepšinio, tai mes, aš nežinau, turbūt išprotėsim. Lietkabelis žaidžia rytoj, Vulsai žaidžia poryt, Rytas žaidžia rytoj, Žalgiris turi dvi Eurolygos rungtynės. Čia yra pipiec, kiek reikalų. Galvą net skauna. Nu. Pakalbėkime apie smagesnius dalykus. Apie smagesnius dalykus. Apie Lietkabelį. Apie Panevėžį, taip. Apie Panevėžį. Panevėžį buvo Gitanas Nausėda nuvažiavęs. Panevėžį iš vis ten buvo kažkoks žvaigždžių susitikimas praeitą savaitę. Buvo ir Benas Matkevičius nuvažiavęs. Ir Martynas Pocius, skautai su telefoniu, kai sėdė. Zahari Risašėra Čekina. Zahari Risašėras, 18 metų. Burgos žaidėjas, atrodo kaip kažkoks tai ekstra talentas. Šiuo metu ką, jam antras pikas ar penktas? Penktas. Virš Buzelio, Buzelio šeštas. 18, wow, aš kaip pagalvoju apie prancūzijos krepšinio ateitį. O čia jo tas tėvas buvęs žaidėjas? Taip, Stefanas Risašėras, okay. Jo. Legendinis. Sidnėjos olimpiados sidabro medalio laimėtas, Stefan Risašėra. Ir prieš Žalgirį žaidė 2-3, kai Sabas dar lošė. Risašėras. Nu, ir žodžiu, ir aš žiūriu, ir galvoju, blemba su Vembanijama ir Zachary Risašėru. Ant Prancūzijos stovi Europos krepšinio ateitis visa. Taip, taip. Visiškai, jeigu Ispanija... Tai ten dar daugiau ir antras pikas prancūzijos kažkoks yra. Jeigu Ispanija turėjo savo šlovingą kartą, tai dabar pareina prancūzų dominavimas. Tai, bet, ta prasme, kiek jie žaidėjo NBA kiekvienais metais pagamina, ta prasme, ten Deimas Saras, man atrodo, ar ne, palauk, yra. Saras. Bet jis italas yra. Prancūzai turi tiek daug gerų žaidėjų, kad atrodo, kad ten net jų jau per daug yra iš tikrųjų. Pavyzdžiui, Babuoja neturi rinktinį ir niekada nejaučia dėl to problemų, žinai. Nors kaip pagalvoju, pamiršė tą Babuoja. Nu, lietuviai neturėtų tokio lygio rinktinį žaidėjo, kaip Babuoja, tai verktume du metus. Būtų nurašytas Babuoja, žinai, kad netvyksta į rinktinę, tai tautos priešas. Bet kaip ten prasidėjo tos rungtynės, tai aš irgi neatsimenu, kada mačiau. Nėra tai buvo. 8-3-3, 11 metimų iš 11. Per pirmą kelnį, tu, Jonai, užfiksavai šitą, Lietkabelis neprametė nei vieno metimo iš 11. Aš tiesiog buvau opakęs. Ir kokie tie metimai ten per rankas, Valinskas, Šerė, Sirvydis, Varnas, tu ten tikrai buvo gražu pažiūrėti. Okei, gynybos dar vis nėra, tos gynybos, kažkiek gynybos tos sistemos iškėja, bet... Polimu laimė Lietkabelis dabar, laimėjo ir savaitgalį prieš Juventus, irgi nėra lengva laimėti Utenoje šį sezoną, ypatingai jie gerai atrodo, bet man atrodo, čia labai geras pavyzdys, kiek daug lemia dar europiniam krepšinį treneris, vis tiek atsiranda žaidėjų rolės, atsiranda aiškios rotacijos ir nu, tikrai prie Nenado Čanoko tas Lietkabelis stipriai pagyvėjęs yra. Aš sugrįšiu labai trumpai prie prancūzo, ne? Kol dar nepabėgo tą temą visiškai. Aleksas Saras, prancūzas, antras prognozuojamas šaukimas, 2,16-17 metrai ilga rankis. Bet jis turi ir Italijos pilietybę. Aleks Sar, bet jis su prancūzijos jau jaunimo rinktinėm U17 laimėjęs pasaulio bronzą, U19 laimėjęs pasaulio sidabrą. Ir Sašeras prognozuojamas 5 šaukimas ir dar Tidžianė Salaunas prognozuojamas 18 šaukimas. 3 šaukimai pirmam 20-ukė prognozuojami kitais metais prancūzuje. O Buzelio šituose draftuose jau 6 šaukimas. Jo, jo. Taip. Ir apie Lietkabelį. O apie Lietkabelį, dar žinai, kas man labai fainai yra. Gediminas Orelikas. Visą laiką atrodo, man atrodo, kad niekada nebuvo geros sportinės formos gyvenime. Visą laiką toks rutuliukas. Bet kaip jisai veržiasi, kaip jisai bėga į tą baudos aikštelę, jis ne tik trajakus metą, jis turi gerai visai smagų išlavintą prasiveržimą.
lėta tą savo tokį gerą ir tu visą laiką bijai, nežinai, ar jis tau mes į krepšį, ar jis tau atliks perdimą, nes krepšinio akių ten neįtikėtinas pasorėlį. Nu, man patinka labai. Ir Sirvydis, vis tik tai Sirvydis apsiprato ir kada jis pagauna ritmą, jisai turi tokią savybę, kai jisai pagauna ritmą, jis pradeda džiazuot, jis tampa tikrų monstrų. Aš žiūrėjau su tas rungtynės su Burga ir jisai ne tik tai meta trajektorijos, tai būtent, bet dabar turi puikią verpstę. Aišku, ne dabar jis turi, jis visą laiką turi. Eurostepą turi. Eurostepas. Pavyzdžiui, jo pasai Popovičiui į plotą nuo parketo, ten tik tai dar, kaip sakyt, du prieš du sužaidus, dar žaidėjas atrodo užstoja, bet tai pasitikinčiai, ėjimas į kontaktą, į kūną. Okay, į kontaktą, į kūną nelabai. Eina, ėjo, bet nėra gerai, nes jo kūnas visai gerai liaunas. Buvo du fantastiški epizodai, aš sakau, kai pagauna ritmą, tai atrodo, kad viską pradeda daryti labai gerai. Tai, nu, man buvo staikmenėlė toks jo atsiskleidimas. Lemba, jeigu tu prieš sezoną būtum pasakęs, kad Europos taurėje Sirvydis surinks 27 taškus, 35 naudingumo balus, tu galvotum, kad nusirvydis įdurs kokius 6-5 tritaškius ir viskas kas aplinkui. Jis dabar išmetė 3 trajekus, 2 įmetė, visą kitą padarė per savo prasiveržimus. Tai, nu, čia yra neįtikėtina realiai ir tu kaip matai, tas jo patobulėjimas tikrai aiškiai matosi ir man ten sezono pradžioje po jo blogesnių rungtynių, ten jis startas buvo jo blogas, tritaškus ten daužė lanką, visi siuntė ten žmonės, kaip čia va, tas tavo Sirvydis, žinai, atrodo ir panašiai, bet... Tavo. Mano. Aš tik gaunu, žinai, kaip tas tavo Ulanovas, ko jis mano yra. Ja. Tai sakau... Nu, ką dabar apie Ulanovą pasakysi, sakau, nu, kaip jo advokatas, galiu pasakyt, durniai žmonės. Aš netrašau iš viso, tai... Sakau, Žalgiris mokėjo 150 tūkstančių išpirką už Dovydą Giedraitį. Deividas Sirvydis bus laisvas agentas vasarą ir jeigu Žalgiris taip ieškodamas tų lietuvių nepasims Deivido Sirvydžio, man bus labai labai keista. Nes matant, kokį turi potencialą, kokį kūną ir kokias galimas lubas, tai nu jos žymiai aukštesnės matos, negu tu pasižiūrėjusi Dovydą Giedraitį, ką mes kalbėjom nuo pirmos dienos. Ir kaip sakai, žinai, jo, šitos rungtynės, aišku, tą vidurkį pakėlė, bet iš esmės Eurocup jis metą po 16,4 taško, jau iki tol turėjo gerų rungtynių, trajekus pasikėlė iki 3-5%, kur ką tik dar buvo visai tragedija, bet tas procentas kyla 3 asistai šalia to, ką jisai padaro, kur irgi paneiginėja savo to, kad tik tai šuterio, tik tai jisai metą, nieko daugiau nedaro, paneiginėja šitą. Aišku, per daug klaidų, vis dar jų pasitaiko ir tokių žioplų klaidų, bet čia turbūt yra augimo skausmai, kurie neišvengiami ir man irgi, man pagrindinis dalykas, ką dabar važiūrint paskutinės rungtynės, tai, kad jisai parodė, kiek jisai yra daugiau nei, kad tik tai metikas. Ir jam tik 23 metai, tai čia šitas irgi yra pamirštama, kiek mes metų jau kalbam apie jį, jam tik 23 dar. O ką, Hebra šneka apie Čianaką, atsigavo trefkės? Visai kitas lygis, sakė. Ja? Kitas lygis. Kaip su kuo palyginti pasikeitimą? Nu, sakė, iš tų treniruočių procesų, nu, jis žymiai įdomesnis, žymiai viskas aiškiau žaidėjams, ką iš jų nori turėti. Tai šią savaitę laukia Čianako derbis, galima taip pasakyti. O taip, atvažiuoja Turk Telekomas. Čianako derbis ir gaila, kad Paulius Valinskas iškrito, nes Valinskas irgi prie Čianako gerai atrodo, bet ta trauma savaitgalį, tai tikrai nežais šią savaitę. Tai to gaila, nes ir taip trūksta tam perimetro linijoje, bet nu, man atrodo, kad visi žaidėjai ir už patį Čianaką labai norės laimėti. Ir pats Čianakas kažkokį turi pranašumą žaisdamas prieš buvusią komandą, kurią jis čipinėjo realiai sezono startė. Ten Telekomas jie turi 1-5, man atrodo, Europos taurėj. Taip. Lyderis Inokas. Čianakas pridirbo. Čianakas pridirbo, dabar bando iškapstyti naujas turkas. Inokas lyderis, vidurio palėjas, ten atsimenom iš Vitorijos laikų. Tai nu įdomu, šiaip aš galvoju, kad bus geras mačas. O Birčevičius jau žais? Atvyksta šį vakarį treniruoti. Tai žais. Turėtų žaist. Žais. Čia irgi įdomus variantas. Čianakas tik grįžo iš karto. Nu, galvoju, bus kokių pastiprinimų, bet bus tikrai serbas. Stefan Birčevič. Jau grįžta seni geri laikai. Zdarė. Dar gynėja, reiktų kokį, žinai. Bet šiaip rimtas Sivekas, olimpinis vice čempionas su Serbijos rinktinė. O Nenadas jaučiu į Partizanę treniravo. Aš taip įsivaizduoju, nes jis lošęs Partizanę ir man atrodo, kad panašių laikų kaip Čianakas. Nežinau šito nežinau. Nu, kad pažįstamas paimtas. Esu čia faktas. Draugeliai vėl savo. Bet gerai, vat atvažiuoja, žinai, man patinka, tas vėl bus neįdomus klampus, kok nors krepšinis, kuo daugiau serbų, tuo viskas pasidaro, alkūnės, stresas, kausmas ir kliksmai, bet Čianakas taip laimėdavo. Tai man patinka tokie pirkinukai. Jo, viskas pagal logiką kol kas, tai dėl Lietkabelio smagu, nes tikrai jaučiasi, kad atsigavimas ir nieks nepralaimėtų dar Europos turėjai. Iš vis praeitą savaitę buvo smagi Lietuvai, išskyrus Žalgirį. Europoje, tarptautinėse rinktinė moterų visi laimėjo, išskyrus Žalgirį. Jo.
Ir Azerbaidžaną. Aš tai, kieno laukia Azerbaidžano likimas? Opavos rytoj. ASG arenoje rytas gilošė su okay. Opava. Champions League. Ir, nu, aš galbūt kreipiuosi į visus tėvelius, į visas mamas, tėčius, kad rytoj gal reikėtų patraukti vaikus nuo televizorių, nes laikas, kaip sakyti, dar toksai patrauklus jaunimui. Gal kažkokią kitą kanalą įjungti, nes iš tikrųjų gali būti nu, labai, labai tokie negražus vaizdai. Aš manau, kad rytas turėtų rytoj tiesiog suniokoti Opavą. Opava, sako, yra dugnas absoliutus ir Europos krepšinio gėda. Tai va toks varžovas rytoj atvažiuoja. Opavai gali prireikti emocinės pagalbos po šitų rungtynių. Tu čia link jaunimo linijos čia jau, čia, jau, čia jau mažas juokas, jo, iš tikrųjų šiandien turime partnerį, kuris rūpinasi ne tik jaunimo, bet apskritai turbūt emocinė sveikata, jaunimo linija vadinasi, bet aš net nebejoju, kad jie nepadeda ragelio, kai paskambina ir vyresnis žmogus. Emocinė pagalba yra dalykas, kuris svarbus ne tik tai jaunam, bet turbūt bet kuriam žmogui ypatingai dabar, kai mažėja to šviesaus laiko, ilgėja tamsesnis laikas, ne, mes visi puikiai žinom, kaip mes esam linkę panirti į kažkokius tai liūdnesnius reikalus būtent šito metų laiku, praktiškai visą žiemą. Dabar čia mūsų laukia gera pekla artimiausius kelius mėnesius. Bet reikia šipsotis, aš to pasakysiu. Net ir kartais fake. Nusišipso, kad ir fake. Kaip sako, geriau yra nenuoširdi šipsena, negu nuoširdus susiraukimas. Tai bus ir kiti laimingesni ir pačiam bus geriau. Arba paskambinti jaunimo linijai. Jo, tai arba paskambinti 8800288888 visą parą, arba yra četas jaunimo linija LT kasdieno 6 vakaro iki vidurnakčio, kur galite pasirašinėti irgi kažkokiais klausimais, kurie jums yra aktualūs. Apmokyti savanoriai, apmokyti profesionaliai, apmokyti būtent pakalbėti, suteikti paramą, palaikymą, tokią akimirką ir iš tikrųjų turbūt reikia turbūt Visi mes esam turėję kažkokių tai didesnių duobių, ne? Čia niekas nėra stebuklingas. Jeigu kažkas kažkur atrodo, kad jisai gyvena labai smagų gyvenimą iš jo social medijos, na jisai tik tai savo gražiąją pusę rodo, niekas nerodo savo liūdnų pusių, savo kažkokių tai nusivylimų. Nu kodėl Sigel rodo kiekvieną dieną? O ten taip ponė pavarom. Nežinau, nieko apie ją nežinau. Bet iš esmės, jo, jaunimo linija ir jaunimo linija dirbdama šitą gražų darbą, tuo pačiu ir ieško paramos, kad galėtų daugiau teikti palaikymo būtent žmonėms, kuriems reikia emocinės pagalbos. Ir jie siūlo įsigyti dovanų ar siūlo įsigyti atributų, kurie yra jiems paukoti. Ir vienas iš jų yra štai šitas kamuolys, kurį Žalgiris surinkęs autografus visų savo žaidėjų, padovanojo jaunimo linijai. Ir jaunimo linijos parduotuvėje, parduotuvė.jaunimolinija.lt, galite šį kamuolį įsigyti, jo kaina yra 2000 eurų. Akivaizdu, kad kaina yra tokia, kad tiesiog tai yra daugiau kolekcinė prekė skirta, kad tie pinigai nueitų jaunimo linijos veikloms. Tai parama tiesiog. Šiaip realiai be numerių niekaip nepasakytum, kur kieno parašas. Nes sur numerius užrašo. Nu jo. O Dimša. No, Lukas ketvirtas, antras. Koks Evanso parašas vapšė apie nieką. Atsiprašau, kad pasakiau vapšė. Šiaip tai reikia suprasti, kad tai yra neprekė, tai yra parama. 2000 kaina, bet aš gal dar jaunimo linijos pačią prasme ir esmę gal taip norėčiau akcentuoti, kad tai nėra jaunimo linijos reklama, nes tokių dalykų nieks nereklamuoja. Tai gal labiau priminimas yra kiekvienam jaunesniam ar vyresniam, kad kartais, kai jautiesi toks, kur neturi nei kam paskambinti, nei su kuo pakalbėti, kartais gal ir iš tikrųjų neturi, tai tokia alternatyva, man atrodo, kad yra labai nepamirštama. Neturėtum pamiršti to. Vis tik tai, jeigu ir nedrasu, ar galvoju, ką čia man padės, ką čia man pasakys, žinai, kaip žmonės, pavyzdžiui, neina pas psichologus, nes galvoja, kad, ai, man vis tiek tai nieks nepadės, tai tu bent pabandyk. Mhm. Bent pabandyk, užuot užsidarę savyje ir nešiojasi savyje visokias tai nesamoningas mintis. Tai va, o kad jaunimo linija galėtų gyvuoti ir tokią pagalbą suteikti mūsų kartais šiek tiek depresuotoj Lietuvoj, tai jiems reikalinga ir finansinė pagalba. Tai prisidėkit prie šito ir įsigykit šitą kamuoliuką, o įteiks turbūt pats Jonas, aš taip įsivaizduoju. Ne, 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 čia jau aš su to kamuoliu neturėsiu nieko bendro. Jo, bet šiaip Evanso parašas yra wow. Ta prasme, jeigu jisai taip iš tikrųjų pasivargino dėl parašo,
Gal čia Kyveris pasirašė. K. Jo. Tai va, o šiaip, žinot, vyrukai, kalbant dar apie liūdėsi grįžtą, vienas liūdnojo veido riteris, bet labai linksmus laikus Vilniui priimantis Nevenas Pachija. Į Vilnių žaisų Wolves. Nevenas Pachija treniruoja Veneciją. Venecija trečiadienį ASG arenoje žaisti. Pachija ASG arenoje su rytų Eurolygoje žaidė 2006 metais, man atrodo. Tai čia irgi rimta kapela atvažiuoja. Ir man dabar klausimas, kaip atrodys Wolvesai be Suleimono. Nes vis tik tai kosminis žmogus. Gal jie prikels Taylor anksčiau? Gal žais prieš... Buvo kalba, kad Liepos lapkričio viduryje turėtų grįžti. Lapkričio 15 žaidžia, tai gal prikelinės, bet turėtų dabar Adas Iškevičius gal daugiau žais, nes kaip Adas Iškevičius žaidė sezono startą, nu, tai jis ten buvo visiškas atsarginis žaidėjas. Tu toj perimetro linijai dabar realiai viską trauks Krisas su Kariniausku. Jie tikrai solidžiai atrodo irgi, tai pažiūrėsime, dar didesnės atsakomybės. Nu, Žemaitis su Kariniausku mane nustebinė yra, absoliučiai. Mes čia vėl grįžom prie Vulsų, kad Žemaitis gali tokį kokybinį šuolį dėti priekį, turėjo kelius metą kaip snaiperis. Kalbant apie snaiperius Venecijoje, Markos Pisų. 52% tritaškių pataikymą šį sezoną Europos taurį. Tai dar iš tų tokių įdomesnių veikėjų atvažiuoja. Jo, bet o Kariniausko pasitikėjimas savim, tai dabar jau net įžulus atrodo. Kur bičias jaučias kaip koks Dimitris Diamantidis pasuodamas kamuoliuką. Mm. Laisvė, džiazas, polėkis. Tai buvo anksčiaugi sukurtas tas toks mitas, kad lietuviškasis Diamantidis yra Kariniauskas. Nu. O jeigu... Aš šiaip ryto praeitą savaitę dar, jeigu prie jų grįžtant, buvo jo. Tikrai kupina įvykių. Vienas dalykas, kad jie savaitę pradėjo pasirašydami sutartį su Ąžuolu Tubeliu. Ir nuspręsdami jį paskolinti Neptūnui, kad įgytų tenais tos žaidybinės praktikos grįždamas į Europą po savo sustojimo ant CIA, tai pirmiausia, ėjimas turbūt tik vėpęs nemažai ryto fanų, nes tai yra žmogus, kurį susigražina klubas atgal į savo sistemą, tai yra vienas iš tų talentų, ką jie prieš kelerius metus turėjo dar kur kas jaunesnius ir kur didžiavosi ir piešė ateitį su jais, paskui tie visi talentai išsilakstė, ar ne, galim prisiminti ir Marekas, ir Augustas Marčiulionis, ir tuo metu Tubelis, tarsi buvo matomi tokia ateitis, Sirvydis. Bet šitas susigražinimas jo, iš tikrųjų, tai yra didžiulis dar toks optimizmo pliupsnis į ryto visą bendruomenę, nes kiek teko matyti ir skaityti tos komentarus, kurie viešojo ir ypatingai ir tarp mūsų pliusų, tai toks didžiulis pasididžiavimo jausmas, kad pavyko tą bičą atgal pas save prisivežti. Projektas Ažolas. Projektas Ažalas, kur tai girdėta? šiaip, nu, tikrai geras ryto ėjimas ir tas skolinimas Neptūnui irgi kiti klausia, kodėl, nes alga nemaža jau ir šiam sezonui, rytas nemažai ir dengsios, bet, nu, turbūt geras sprendimas ir skolinti tokiam Neptūnui, kuris įgaus didžiulę praktiką ir, man atrodo, tas didysis noras buvo pamatyti, ar Ažalas Tubelis gali žaisti kažkiek ketvirtų numerių, nes... Mindaugas Brazys iš interviu Tomui Vanagui nu, sakė, kad daugiau matų į ketvirtų numerių, tai man kažkiek pakėlė antakį, nu, bet tokiam LKL, tokioje komandoje, tai manau, kad tas pasibandymas yra geras, nors aš sakau, vis tiek manau, kad Tubelis bus daugiau ateityje Europoje centras ir tai žiūrint į priekį, rytui reikia lietuvių, šiai dienai, man atrodo, Echodo kontraktas pagal ryto biudžetą jiems yra per didelis, tai kitą vasarą, jeigu pakeisti Echodo Tubelį, jeigu Tubeliui ta gera adaptacija, tai irgi labai sveikintina ir logiška viskas atrodo. O jisai visai be metimo. Be. Tai bėda. Bėda. Dar kur čia bėda, palau galvoju, bėda Milane, ką ten Mesina klėdi. Tai dar, kas Mesina yra to, dar prie bedų nueisim, dar pasidžiaukim rytų. Rytas savaitgalį iškėlė Macijausko marškinėlius į palubes, kur labai pavėluotas šipėjimas, ne? Aš nežinau, kada tai buvo galima padaryti. O nebuvo iškelta kažkokia tai... Neptūnė iškeltas. Bet palauk, tai o Matas. Kas kabo džipė? Šiškauskas, jis kečių nukabino? Pirmas iškeltas, sako Macas džipė. Tai betgi buvo tas stendas šlovės. Kažkur kabėjo, tai Šaro nukėlė, bet aš nežinau. O tai, kitus, tai ten tiesiog tokie iškabinti, tokie kaip plastikiniai kažkokie nes dalykai. Nes Matos skaitos pirmos iškeltos į palubės. Nes buvo Šiška, buvo Jeftokas, tenai buvo gal dar Jarutis, ne? Nu ten daug tų fotkių pridėta. Buvo, man atrodo, ir Matas, tik tai, kad ten tie stendai buvo. Ja. Maikonas nekabėjo. Bet Matas turbūt per karjerą nebuvo tokios sportinės formos, kaip dabar atrodo. Kaip jisai, nu, ta prasme, monstras.
Sakė, per ilgą pertrauką su Leliuga kalbėjo, Leliuga puikiai pašnekino Matsą, taip labai gyvas pokalbis, organiškas buvo, žinai, tai sako, gal būčiau pirmas, kuris po 15 metų, sako, sugrįžtų į profesionalų krepšinį, taip, žinai, pažvengė maždaug. Ne, nu jam būtų mišios, jisai čia pabėgiotų dvi aikštelės. Ten treji, tu ne, šitą nereikia pamiršti, blemba 43, bet, nu, man sakau, per tą, Matsas yra tas turbūt, kur viena didžiausių nostalgijų keliančių žaidėjų, tokia, tavo vaikystė, tu prisimeni tuos žaidimus vienas į krepšį ir reikimus maci, tai turbūt ir Macijauskas iš tų visų dievukų 2-3 metų rinktinės anksčiausiai baigė karjerą, tai tu žiūri tą pakelimą, žiūri tą kalbą, Macijauskas, nu tau šiurpas eina vis tiek, nori, nenori. Nors tuo metu, kai vaikas buvo didžiulis Žalgirio fanas, tave Matsas visą laiką skandindavo, bet tu Matsui jauti didžiausia tik tais pagarbą, jokios neapykantos pykčio nebūdo, visą laiką tu mylėdavai Matsą. O žinai, ko dar įspūdingi tie laikai? Palauk, Vilemiras Perasavičius treniravo tau keramikui Macijauską, man atrodo, ne? Duško. Bet aš galvoju, ir Perasavičius, ir Duško. Duško, ne? Tai tikrai. Aš galvoju, kad ir Perasavičius buvo tam etape. Bet norėjau ir apie Duško pasakyti. Tai buvo dar tie laikai, kai Duško dar nebuvo nė karto atleistas iš tau keramikų. O dabar jau kiek metų praėjo. Bet man tai buvo geriausia, kai dabar Duško sugrįžimas vyko prieš Partizaną ir kaip tik tą dieną Luiso Skolia iškelimas į palubės, o jis pas Duško žaidė, žinai, tai Skolia jau kiek nuėjo, o Duško vis dar Vitorijoje, tik tais, kad jau ketvirtą kartą sugrįžęs. Jo, nu mega. Nu ten jis legenda, bet šiaip ir Matas legenda. Ir, nu reikia pripažinti ir tą išvaizdą legendinę, nu vyras atrodo, uhaha, ihihi. Su Maldeikienė lėktuvė kaip susikolioja irgi. Kas, Matsas? Ai, kažkada čia buvo. Lėktuvė. Aš nežinau, kas su Maldeikėlė nėra susikolėjęs. Jo. Nu, taip fantastika. Matsi, man, jo, iš tau keramikos laikų, atsimenu, kai Žalgiris ten 30 pasikrovė, ar ką, kai ten vatino. Gal 3-7 per kelnių suvarė. Ir Roberto Petrausko tas balsas jau ten. Ir dar 3 taškai. Matsi, ir tas. Ir tas orkestriukas. Ir Matsas meto trajaką, tano, kad dar ties vidurio grįžinėjo, ble. Tai ten, va, būdavo. Bet jis ir Žalgirį Olimpijakose, kai lošia, gerai skalbė, Matsas. Jo, tai. Žinai, kas dar man patiko labai pradės savaitę? Jūsų su Višniuku duetas. Toj pasakysiu, kodėl dabar prieš tai noriu išsiaiškinti, kur Višnia vakar dingo iš rungtynių pratesimo Lietuva, Lenkija. Kas nors žinot? Kažką nubėjo komentuoti. Kita transliacija šone buvo. Tiesiog, Kubilius liko vieną. Bet man labai patiko, jūs komentavote Realą su Virtusu ir aš žinau, kad atsistau, kaip močiutė kažkada Buškevičiaus intervą per rusus žiūrėjo, atsistojus į plojo į televizorių, aš rusiškai nesupratau, tai nežinau, ką ten pasakė. Taip aš plojau, kai jūs, kai sukomentavai vietą tokią, sakai, Virtusas prieš sezoną atrodė kaip filmas šioje šalyje nėra vietos senukams. Senukams. Jo, bet dabar senukams. Jau atrodo, kad tai yra filmas rizikinga erzinti dėdukus. Jau paspausi ranką. Tai buvo filmų vakaras, po to mes perėmė ir prie Rokio visų dalių. Aš viską klausiau, man tas jūsų komentavimas. Tai buvo, manau, kad Realas Virtusas buvo geriausiai sukomentuota Eurolygos transliacija, kiek aš atsimenu tik tai. Ne Žalgirio. Solidų žodžių štavės. Labai geras buvo. Višnė tokios geros formytės ten pagavot. Matai, kad labai. Pradėjo aiškintis, ar Italian Stallion yra italų mulas ar italų eržilas. Bet geriau apibūdint Belinelį, kad jis primena Rocky Balboa arba Stallone, tikrai viens per vieną. Viens per vieną. Nu. Viens per vieną. Jo, šiaip sakau, Mačios tai toks buvo apie nieką, Realas gerbė tos dedukus ir per antrą kelnį sutaršė, taip pat jau reikėjo pasismaginti kažkaip. Jo. Ir Kubilius moterų rinktinės pratesimą vakar komentavo su tokiu malonumu. Ir pražanga polime! Wow! Nu, vat, kažkaip vat, gera komentatorių karta yra užaugus, man patinka. Tokia, nu, jaučiasi mano mokykla. Mm. Taip. Viskas aplink tave. Tikam, ne, nu, visgi dėdė palieka po savęs kažką. Dėdė paliko jo. Ką po savęs paliks atorė, mes jinai? Nežinau, šlapius triusikus. Nu, liudesys su visa pagarba profesoriui, bet vakar Kazimieras Labanauskas pasakė tokią mintį. Deja, bet panašu, kad iš profesoriaus mes turim tik valytoją. Čia tai yra Kazio Labanausko žodžiai. Žinai, aš dar labai... Nu, tai pezalai visi. Aš likčiau prie tos, nu, kad tipo ieškot kažkokios logikos tame ir, nu, tu tikrai būdamas protingas tokių žodžių į mikrofoną garsiai nepasakysi. Jisai paskui išstojo, jisai paneigė, kad jisai tokius žodžius sakė ir... Apie Šabazą, bet ne apie Pangosą. Apie Šabazą paneigė? Jo. Okay. Bet iš esmės, žinai, aš dabar bandau ieškoti kažkokios logikos
Ir man atrodo tarsi logiškiausia, kad tai galėjo įvykti kažkoks tai pokalbis po oficialaus pokalbio, žinai, kai tokie būna, kai baigėsi tu kalbi, tai vadinamai off the record, ir tada kai kuriem pašnekovam labiau atsiriša liežuvis. Jį ten kalbino tikrai, kiek vat, kolegos iš Italijos pasakojo, kolega mūsų oracijo, kad tai yra patyręs italų žurnalistas, dirbantis kelis dešimtmečius, dirbęs dideliuose spaudos leidiniuose. Balatka ir, toks italų. Nu, nežinau, ar gali taip lyginti, bet kažkas tokio. Ja. Žodžiu, tai nėra kažkas, žinai, kas nemokėtų ir nežinotų, kaip savo darbą atlikti. Ir kad jisai prikurtų tokius dalykus, nu, kaip ir sunku patikėti. Bet aš galvoju, gal jisai tiesiog įdėjo tai, kas vyko neoficialiame pokalbėje, įdėjo kaip į oficialią dalį. Kas šiaip nėra sąžininga iš visų pusių ir taip nėra daroma žurnalistikoje. Tai nežinau, kaip ten viskas toliau rutuliosis, bet Mesina vakar gana greitai įstojo, paneigė, ką jis ir turėjo padaryti, paneigti, nes iš esmės, sakau, tie žodžiai... Kreipėsi į Kauno apygardos teismą. Labai blogai skamba. Ką jis šiaip yra daręs? Atsiminkim metai porą gal. Kreipėsi į Kauno apygardos teismą? Milanas vienu metu buvo užsidegęs ieškoti ir temti teismą kritikus Mesinos. Ar tai buvo pats Mesina, ar Milano atstovai spaudai, bet jie tai buvo užsidegę tai daryti. Taip yra padarę tik du žmonės tada Europoje per istoriją, kiek aš atsimenu, Mesina ir Vidas Mačiulis. Ne, tai vat kažkaip, žinai... Siaubas. Ir šiaip labai buvo geras išstojimas Maiko Džeimso. Maikas Džeimsas vakar turėjo tiesiog irgi smagę dieną. Jisai atėjo ir jisai priminė, kiek Mesina visko yra... pridaręs, nepadaręs, priešnekėjęs, prikomplektavęs, kaip ta komanda sukomplektuota. Visiems akivaizdu, bet kažkodėl niekas nekalba apie tai garsiai. Pala, praleidau. Aš girdėjau, kad Šabazas įstojo, o ir Maikas Džeimsas įstojo. Maikas vakar linksminosi Twitter'yje. Nu, papasakok, jeigu aš negirdėjau daug, kas gal negirdėjo. Ne, tai jisai visų pirma įstojo ir sako, kaip tu gali šitaip sudeginti savo žaidėją Pangose, kaip tu gali išėti ir visus šunis sukartan jo, kai tu pats sukomplektavai komandą, kurioje yra 9 sunkieji kraštai. Ir kai antrus metus šūdama lim. Ir kai geriausias savo kartos sunkusis kraštas yra priversta žaisti trečių numerių, čia apie Miro kalbą, nes tiesiog kažkas turi dar ketvirtoj ir penktoj žaisti. Paskui kažkas atėjo ir jam priminė, kad tu čia kalbi, čiagi čempionas. Tada Maikas sako, Mesina čempionų paskutinį kartą tapo tada, kai Kailas Hansas dar žaidė univerę. Ir iš tikrųjų, du aštuntais, Mesina Eurolyga laimėjo 2008, kai Kailas Hansas tikrai baigė savo karjerą univerę. Būtent, Mesina ir Antanas Sireika yra vienmečiai praktiškai, tik Sireika turi savigarbos tą pripažinti ir pasakyti, kad mano laikas baigėsi. Ir Sireika yra Europos čempionas, lygiai taip pat, bet kada tai buvo, prieš 20 metų. Vietorė Eurolyga laimėjo prieš kada? Prieš 12, 11 prieš, metų. Tai va, 2008, tai 15 metų. Nu, viso gero, Vietorė, užteks, viso gero. Baig. Nu. Ir žinai, ir aš sakau, apie Mesiną, okay, ten buvo tas intervas, nebuvo, bet ką aš prisimenu apie Mesiną paskutinius 3 metus, tai jo pasiteisnimai dėl COVID-o, kai jisai pradžioje juokėsi, čia atvažiavęs, šitas visas, esame toks profesorė, ne, nu sorry, bet joks profesorė taip nesvelgtų, žinai. Paskui atsiprašinėja jisai irgi ten viešai ir sakė, kiek iš jau paukojo pinigų, žinai, okay. Tada jisai jau antri metai... Tai mūsų profesorė irgi panašiai elgėsi, kalba apie Šarą. Antri metai, jis ne profesorė, jis iš partizanų. Tada antri metai pailiui, ką mes girdim apie Mesiną, žinai, kad jisai vis nueina pas savininką, savininkas sako, dirbk ir jisai dirba. Vat irgi, ką mes girdim apie Mesiną, ne? Čia yra, vat, kas man yra užsifiksavę paskutiniai 3-4 metų Mesinos pasiekimai. Jo, ir dabar kliedesiai prasideda, bet šiaip įtraukt, nu gerai, sakykim, kad nebuvo, nors labai keista būtų, kad nebuvo to interviu, dar kaip pasakyk, kad tai patyręs italų žurnalistas. Nu, ar Valatka rautusi ant tokių nesąmonių. Juk kai turi tiek patirties, supranti, kad sukurpti tekstą, jį sugalvot, yra biškai rizikinga. Tai paduok teismą, profesorė, jeigu tai yra melas. Bet tas žmogus, jisai sako, jisai buvo pagrasėjęs kaip Mesinos kritikas, gal labiau dėl tų dviejų rolių ir dėl komandos komplektacijos. Nu, nebent čia Rūta Janutinė labiau negu Valatka. Tai tada tikėčiau, kad gal išsigalvojo tekstą. Bet būtų sunku patikėti. Tai aš kažkaip vis dėlto galvoju, kad yra tiesos, jog įtraukė Šabazą Neipirą, nu, ar žurnalistas įsigalvos pasaką tokią, kad Mesina pasakė, kad būtent kažkodėl Neipiras skambinėja žaidėjam ir Milano žaidėjam ir sako, kaip norėtų grįžti į Milaną. Čia reikia neįlinės fantazijos žurnalisto. Ir kam to reikia? Ir neįlinės geltonosios spaudos lygio. Tai aš netikiu, kad čia išsigalvota, aš manau, kad bent tokia mintis turėjo būti pasakyta. Tai tada klausimas, Mesinai, tu proto turi įtraukti Šabazą Neipirą, varžovų žaidėją,
Tai tu jau ne tik savo pangos atdegini, tu degini Zvezdos mikroklimatą ir Šabazo prestižą kažkokį tai. Sakydamas, kad jisai rašinėja žinutės, net jeigu jisai rašinėja, čia vedinė informacija. Tu tas pats, kas tu pasakotum, ką koks nors tavo žaidėjas ar tavo draugelis, kur ten gėrė ir kur privėmė viešai. Nu, mes savo podcastuose turbūt galėtume sau tai leisti, bet ir tai sunkiai leidžiam. Iki tokio lygio. Tu tiesiog deginis dvi komandas, du žaidėjus, pats būdamas degulys šito sezono visiškas. Žinai, vėl, jeigu degini, reikia pabrėžti, jeigu bet degini. Bet klausyk, nu, ar kad, nu, galimai degini. Ne, Torė, taip kaip atrodo, ir intervas, ir taip kaip atrodo pastarosius kelis metus jau, tai jisai labai stipriai tą karjeros pabaigą nori palikti prisiminimą nekokį, kokia ta buvo karjera, kuri tikrai buvo šlovinga iki tam tikro laiko, bet nu paskutiniai metai turbūt daugeliu įsimins tokie, čia jeigu dar tas Šabazas įtrauktas žaidėjas, kuris ir taip jau Belgrade 2 mėnesius atleidinėjamas, jam sunki ta adaptacija prie pakvaišusių kartais ir nesveikų fanų, kurie ten ir šeimai grasina ir rašinėja, tai sakė Šabazas, kad tik nusileidęs su lėktuvu pamatęs tą Mesinos paustą iš karto ėmė rašyti savo tą atsakymą, kadangi nusuprato, kad kas jo lauktų Belgrade, jeigu jis neišstotų, tai apskritai apie Pangosą irgi tu pasilieki tą žaidėją ir tu pasakai, kad jis nėra tinkamas mūsų automobilio vairuotojas, tai tu nelabai turi kitos išeities, kaip tik tais atgaivinti tą žaidėją, to papildymo kol kas nėra, tu skundės, kad ta rinka prasta, bet tu dar ir savo žaidėją taip sudegini, nuo kurio nu, vis tiek nemažai priklauso ir tu būdamas treneriu, turbūt tavo tikslas yra jį atgaivinti, o ne visiškai nužudyti. Tai labai, labai keistas Torės Mesinos išstojimas. Ir žmogus, kuris taip išstojo apie Pangosą, drąsiai galėjo, nes tai yra idiotizmas, drąsiai galėjo įstoti ir apie Neipirą. Man vis dėlto daug panašiau, tai ne kad labai gerą fantaziją, lakią fantaziją turinti žurnalistą sugalvojo istoriją apie Neipirą, nes čia per daug dedamųjų. Čia žinai, kai pasakoji pasakojimą, kur per daug detalių. Tai kai tiek detalių, tai dažniausiai yra neįsigalvojama. Tu nelabai sukursi. Žinai, geri melagiai ir meluoja. Jo, bet viskas yra prieš Mesiną, nes žmogus, kuris kalbėjo taip apie Pangosą, tam pačiam interviu, jo? Taip. Šiaip, jeigu, tai kalbėjo žinai, apie Pangosą, bet nekalbėjo apie Neipirą. Tai žurnalistas vieną sugalvojo, kito nesugalvojo. Žinant tai, kad Mesina pernai buvo nusteikęs fanus tampyti po teismą, šiuo atveju, jeigu tai tikrai būtų feikas, jis tą žurnalistą jau būtų padavęs į teismą už tokią netinkančią tikrovės informaciją. Tai yra viena data, kad aš žurnalisto vietoj jį padočiau į teismą, nes garantuotai yra voice recordas. Garantuotai. Tu ką tik sukalei mano įvaizdį kaip žurnalisto. Taip, Etorė? Einam pasivaikščiasim į Kauno apygardą. Jeigu tai įrašo turi, tai vau. Bet šiaip šitą situaciją jokingai pakomentavo ir mūsų kolega Mindaugas Bertys vakar po Žalgirio. Aprašyk, kad susisiektų su to italų žurnalistu, pasiūlo jiems šitą variantą. Po Žalgirio į Kauno apygardą. Į Kauno tai Mindaugas vakar BN Plus čiate bandydamas nuraminti Žalgirio fanus, kurie jau įsiaudrinę buvo po pralaimėjimo, sako, kokios čia problemos, vyrai? Etorė ką tik pralaimėjo Strelniko komandai Italijos lygoje. Skafati ten kažkokie. Strelniko komandai, taip. Skafati basket, yes. Vakar laivų Kaziukas Labanauskas sekė tą rezultatą. Mes apie Mesiną ir savo kalbėjom truputį toje apžvalgoje, žinai, tarp kitko šiandien išėjo naują. Šiaip legenda, atsiprašau, spjaudžiau mikrofoną naują. Vyde reikės plauti. Tai. Nauja apžvalga išėjo su Kaziu. Jo. Plepam apie fantasy, pažiūrėkit būtinai. Ten cirkas neįlinis. Tos laidos yra cirkas neįlinis. Tai yra turbūt labiausiai neįvertintas geriausias dalykas, kuriamas Lietuvos krepšinio podcasto istorijoje. Jo, labai, labai faina apžvalga. Dabar 2 savaitę, daug gerų patarimų. Tarp kitko visi nurašinėja, kad Labanauskas neturi ką patarti. Tipo lochas, apžvalgininkas, ką jis čia supranta. Šias prognozes, šį sezoną mes turėjom 7. Ir mes turim tokią rubriką savaitės rekomendacija. Dabar paklausykit, kokios buvo Kazio rekomendacijos. Nes ten turim iki tam tikros ribos, kartais iki 200 tūkstančių rekomenduojam, kartais iki 1,5 milijono. Tai jo rekomendacijos buvo Larenzakis, kai surinko 25, už 200 tūkstančių rekomendacijų. Dimša, kai surinko 22, jo rekomendacija. Kordinyje, kai surinko 24 tą savaitę. Ir Tavarešas, kai surinko 30. Iš 7-4 va tokios Kazio rekomendacijos. Nu tai atsiprašau, gauna nuo manęs malko. Tik. Šaunuolis, kurioje vietoj komisaras? 2000-asis klasikoje, aš 1200-asis. Tai mes kaip apžvalgininkai manau, kad ne. Nedarom gėdas. Good. Daug įvykių, ne? Ja. Nu, nekalbėjom tik apie praeitą savaitės dar vieną nonsensą, aš nežinau, kas baisiau, ar tai, kad atleistas iš Mažeikio Kiltinavičius, ar kad pasamdytas Nikola Vasiljevas.
Jūs man galit kas nors paaiškinti jo man to šitą fintuką? Aš suprantu, kad pažįstamas nuo Dzūkijos laikų su Vasiljevu, bet keist Kiltinavičių kažkuo galbūt ir logiška, galbūt ir ne, čia diskusijų klausimas. Manau, kad ant atleidimo ribos Kiltinavičius jau turėjo būti, bet Vasiljevu pakeisti? Tai man atrodo, didžioji problema ir yra, kuo yra pakeistas Kiltinavičius, o ne tai, kad nuimtas Kiltinavičius. Nes nu, ten kiek girdėjęs tie procesai Mažeikiuose jau kurį laiką netenkino, kaip nebuvo ilgalaikių planų ir pats, žinai, čia Jomantas, kai yra pats viduje, tai jis gali labai gerai tai matyti, pats Jomantas gal net jisai per daug žaidžia šį sezoną, negu jis pats tikėjasi žaisti prie Kiltinavičiaus, tai man atrodo, kad pakeitimas čia nėra kažkas labai skandalinga, bet tai, kad tu pasiveži Vasiljevą, tai jakinga, tai yra jakinga tiesiog. Nes variantų buvo kitų, jų ir ten tų tikslai ambicingi, girdėjau, kad ir Kurtinaitis ten buvo svajonėse, kad gal į Mažeikius atvyks ir panašiai, bet kai galiausiai tu pasibaigi su Vasiljevu, nu, tai tas pakeitimas neskamba labai gražiai. Jo. Tarp kitų, Kurtinaitį sutikau čia Burekiniai neseniai. Atsivežiau močiutę į, neminėsiu čia Burekinės pavadinimą, nors paminėsiu, faina vieta, Eglės čia Burekinė, Panemuniai. Važiavom iš kapų ir sakau močiutį, sakau, šitą vietą man kažkada užrodė Kurtinaitis. Koks Kurtinaitis? Norimas Kurtinaitis, sakau, tavo laikų žaidėjas. No. Užsisakėm tų čia burėkų. Neblogi ten tikrai. Ir kur buvęs, kur nebuvęs, ateina Kurtinaitis. Sako, girdėjau mane minėjai. Tai man baisu pasidarė. Aš tą pasakiau tikrai tyliai prie staliuko. Ir stovi Kurtinaitis. Mano močiutė paskui sako... Nedavė taip per pakaušį. Ne. Močiutė sako, čia kas, Kurtinaitis? Kai nuėjo, sakau, Kurtinaitis, pasenęs koks? Nu, žinai, mučiutė visą laiką jauna, jai sunku suprast, kad kiti sensta. Ja. Bet esmė, to čia Burekiniai, Kurti sako, sakau, treneri, iš kur jūs žinot, kad aš čia sakiau jų, kad da, čia mano ausų, sako, yra. Aš pradėjau dairytis, man baisu, tokia jau sena ta čia Burekinė, ir galvoju, nu viskas taip sovietiška, ir dar gal KGB kažkokia čia sėdė, ir kažnai, sako, čia mano ausų yra, žinai, ir kaip mafijos žaidime. Įranga sudėta, kiekvienas sienos staliuk... guminės, žinai, ten atsidaro, gal kažkas už jų sėdė. Kiekvienas staliuką pradėjo skanuoti ir žiūrėti į žmonės, žinai, ir akis su vienu bičiuku susitiko mano, žinai. Toks panašus į KGBistą. KGBšniką. Tai vat Lietuvoje KGB veikia Eglės čia Burekiniai. O šiaip, jeigu rimtai, tai tikrai labai geri čia buriekai. Va, ir močiutė pamatė kurti. Taip va. Mėgėsiu čia buriekus šiaip. Bet kodėl paminėjau kurti? Nu, blemba, vis tiek jisai nori pinigų nemažai, sakė, ne? Kad jisai už centus nedirbs. Gal ir piniginis faktorius. Aš manau, kad Vasiljevas visada yra toks pigus variantas, žinai. Ir plus, aš tai įtariu, kad Joma tikrai matė treniruotis, jisai yra žaidėjas ir žino, kad Kiltinavičius, nu, galbūt nepaveža, nes mato. O Joma patyręs, tų trenerių matęs, tą patį Spachiją matęs, žinai, apie kurį šiandien kalbėjom, tai įsivaizduokiu, kiek matyta visko. Ir manyčiau, kad kaip žaidėjas ir klubo vadovas, jisai puikiai supranta, kad Vasiljevą galės patampyti už gumyčių. Net meščiau šito varianto, žinau. Kaip Pačėsas tampydavo Vasiljevą ir rungtynių metu iš tribūnų rėkdavo, ką daryk, ko nedaryko, tas klausydavo, žinai. Tai aš nenustepčiau, kad ir Joma tą įvertina, kad patogiau bus šitą trenerį paveikti. Jeigu reikės ir savo, gal Joma ir savo idėjų turi, tai per Vasiljevą jas, nu, lengviau bus papušinti, aš taip manau. Jo, bet aš dar sakau, kalbėjau po to sprendimo su Žemaičiu, nes Žemaitis pas Vasiljevą žaidė ir sakau, nu, kaip tau tas treneris, kaip ten ką sako, nu, jis sako, visiškai be charizmos, jokios charizmos neturi, tas yra akivaizdu, bet sako, man pačiam, kaip vyko ir treniruotės ir tas visas kaip polimo idėjas jo, tai nu, tikrai matosi, kad treneris ten turi tų žinių, tai gal ir nebus tai blogai, nes nu, kaip dabar prastai Mažeikiai atrodė sezono starte, realiai su tuo, ką yra surinkę ir yra prie turnyrinės lentelės apačios, nu, turbūt negali būti blogiau. Jo, aš tą prielaidą prašiau 3-3 straipsnėje mūsų pliusams praeitą savaitę, kad yra dalykų, kurių mes nematom. Tai gal Vasiljevas yra labai geras specialistas, gal turi daug žinių. Bet aš vis dėlto galvoju, kad treneris pirmiausiai, nu, turi būti lyderis. Jis turi turėti lyderystės savybių, kad įtikintų žmonės kažkuo, ne? Neužtenka vien tik tai pasakyti. Nu, turi įtikinti, o Vasiljevas savo šešėlio bijo. Tiek spaudos konferencijose, tiek rungtynių metu toks įsitempęs, atsargus vaikšto ir atrodo bijo iki žmonėm pažiūrėti. Gal tie laikai buvo prie Pačėso, turi gal bijotum? Bijočiau. Tai galbūt šiek tiek išsilaisvinus dabar Mažeikiuose. Gal Pačėsas kaip podcast'as idėjo, ašgi apsitrėdęs buvo. Nu, dėl sveikatos problemų čia tai buvo. Ne vien iš baimės. Mažeikiai kaip tik su Kėdainiai šį vakar žaidžia, mūšis dėl dugno.
Bet šiaip apie dugną kalbant, pakalbės daugiau mūsų kolegos, bet Šiauliai toliau pramušinėja tą dugną. 1-8 jau. Ir pralaimėjimas kam? Pralaimėjimas Pasvaliui. Tai su visa pagarba Pasvaliui tikrai man patinka. Kurie įsibėgėja šiaip. Jesilionis dabar Aurimas turi tokią naują firminį pasisveikinimą. Jau antrą kartą girdžiu eterį. Palaimintą dieną! Toks jau jisai. Vat kas turi charizmas, tai turi. Taip, vat kas turi, tai turi. Krepšinio zonai pasinčiūra, nu apie charizmą, jeigu šnekam, žinai. Irgi šitas Jesilionis palaimintą dieną. Ir vakar žiūriu LKL Life Intervas. Palaimintą dieną. Jesilionis, manėt, kad gavo dovanų gimtadienio progą iš Babrausko. Gyva višta. Sakau, dar gyva ta višta, sako, kažkur gyva dar. Bet šiaip Pasvalys, nu ką. Nu... Jono Vainausko trūksta ir būtų vakarėlis užsuktas. Brendonas Tebas, 2,4,5 taško vidurkis. Tai čia tokį žaidėją, neatsimenu, kada. Ir gerai sukomplektuotas Pasvalys. Du talentingi gynėjai. Tebas su to Vatsonu. Džekas atvažiavęs į žygėjų lygos ir matome, ko užtenka amerikiečiai. Pažiūrėsime, kaip jausis Pasvalį vasarį, bet šiuo metu nu, Pasvalys įsibėgėjęs. Jo, tai tikrai paliekame LKL savam kiemui, primenu rytoj legendinė laida, legendinė sudėtis tu ir pagirti dar savo kiemą, reikia praeitą savaitę savas kiemas aplenkė ir pikenrolą, savas kiemas, ir pikenrolą, ir krepšinis net podcastą dvigubai sutraiškė. O kodėl Karolį aplenkė, kaip tu galvoji? Dėl daugybės priežasčių, bet būtinai rytoj įsijungit, pažiūrėkit, nes ten bus dar stipriau, Vaitiekūnas, Skersis ir Katilius, ir Katilius pažadėjo Skersį dar skyti gabalus dar plus. Jau praktiškai baigiam viską, redaktorius išėjo, tai pasakysiu tokią paslaptį. Mes turim 42,5 tūkstančio prenumeratorių, subscriberių mūsų YouTube kanale ir mums Miklovas yra iškėlęs tokį tikslą. Iki naujų metų pasiekti 43 tūkstančius. Bus premijos kalėdinės, jeigu pasieksim. Tai žiūrėkit, kiekvieną mūsų laidą pasižiūri 50-60 tūkstančių žmonių, o subscriberių yra 42,5. Vadinasi, tikrai dar ne vienas esat nepadėjęs subscribe paspaudimo. Paprenumeruokit mus, paspauskit subscribe, netingėkit ir palaikint galit podcastą, bet prenumeruot, nu, labai būtų gerai. Padarom tos 43. Iki.